Tęsime Jurbarko rajono savivaldybės tarybos kovo 28 dienos posėdį, antra posėdžio dalis. Kvorumas, matau, yra ir tęsime į 14 klausimą. Nebaigėm svarstyti prieš posėdį ir sustojame ties dalimi dėl antro punkto sprendimo, dėl išlaidų, tinkamų išlaidų, kur nepadengia projekto finansavimas, formuluotės buvimo sprendime ir buvom pasitarę, jog investicijos strateginio valdavimo skyriaus vedėjas išsiaiškins per pertrauką ir dar kartą motyvuos, kodėl turi būti formuluoti tokia kol kas sprendime, o ne kitokia. Prašome, Ernestai. Taip. Tai šiaip galioja nusišalinimai tie, kurie buvo, tai jo, tai tada truputį luktelisim tada tie, kurie nes tęsim tikrai. Kas buvo ten nusišalinę, tai išeikite, nes viskas galioja, taigi prašome, Ernestai. Taigi, tai atsinešiau dokumentą 2023 metų spalio 4 dienos sveikatos apsaugos ministro įsakymų numeris V/1052 yra patvirtintas aprašas, pagal kurį ir yra rengiamas šitas projektas, tai yra projektų gyvenimo planas ir prie to plano turi būti pridedamas tarybos sprendimas, kuriame turi būti nurodyta, kad pareiškėjo ir ar partnerių įsipareigojimo padengti netinkamas finansuoti, tačiau šiam projektui gyvendinti būtinas išlaidas ir tinkamas išlaidas, kurių nepadengia projekto finansavimas, pagrindimo dokumentas turi būti toksai. Tai va tokia pat formuluotė yra išdėstyta ir jums pateiktam tarybos sprendime. Tai Ernestai, dar sukonkretinkite, kad tai yra būtent tas, tai tokia formuluoti, kokia tik ir tokia turi būti taip. Tokia, būtent tokia, nes turime pavyzdį, ačiū Dievui, ne mes, turime iš kitos savivaldybės pavyzdį, iš Pagėgių, kurie neįtraukė tokios formuluotės ir buvo pateikta prie pastabų, kad prašome pateikti patikslintą tarybos sprendimą. Taip, Donatas Jackis, prašom. Tai būtent, Ernestai, kaip paaiškintum tą formuluotę ir tinkamas išlaidas, kurių nepadengia projekto finansavimas? Nežinau, ar čia dabar aš turėčiau sveikatos apsaugos ministro įsakymą kažkaip tai komentuoti, tačiau... Ne, gal kaip pavyzdį, Ernestai, kaip galėtų būti menka pavyzdį? Pavyzdys tai yra toksai, jeigu, sakykime, projekto įgyvenimo metu iš to į įrangos įsigijamos arba darbų sąrašo, kažkokie tai arba darbai arba įranga pabrangs, tačiau ją būtina įsigyti. Projekto administravimo grupė susėda, aišku, nagrinėti šitą klausimą ir priklausomai nuo sumos nagrinėja, iš kur būtų galima gauti tą papildomą finansavimą. Jūs minėjote, tai gali būti ir tiek pareiškėjo, sakykime, administracijos pačios kažkokia tai lėšų dalis, tiek paties partnerio dalis, arba jeigu reikalinga didesnė suma ir ji yra būtina, tokiu atveju teikiamas prašymas tarybai dėl, sakykime, kažkokio tai prisidėjimo didesnio. Atkreipiu dėmesį, čia 100% finansuojamas projektas, 100%. Tai praktiškai be mūsų jokio prisidėjimo. Sąlyga įrašyta tokia, kad... Sąlygos pačios įvairiausios įrašytos. Algirdas Piniota, prašom. Jo, man tai tikrai viskas aišku, aš nematau pagrindų abejoti Ernestu ir nu, man jau daugiau negu aišku tapo, tai siūlom balsuoti ir nu, labai ilgai užtraukti. Tai, kolegos, ar galėtume nutraukti diskusijas ir balsuoti? Gintarės Toškis dar nori. Aš pasisakyti norėčiau. Gerai, tai klausimai baigėsi, pasisakymai, prašom, Gintarė. Tai dabar... Žiūriu, kad čia pas mus truputėlį kažkas biški netaip gauna smeriškia. Tai vieniems tarybos nariams, kurie priklauso daugumai, galime klausti po 4-5 kartus, ar turbūt daugiau čia reiks pasižiūrėti, reiškia, kaip yra. Nors reglamente yra numatytas ribotas klausimų skaičius, o kada mano kolegė Zita prieš turbūt 2 posėdžius prašė 3 klausimą, tai jūs teikėt klausimą balsuoti ir daugumai nubalsako, kad nepaklausti. Tai ar jūs nesusipažinę su reglamentu, ar tyčiai ignoruojate? Ir šiandieną viso posėdžio metu, reiškia, irgi įmate komentuoti. Nors reglamente nenumatyta, kad posėdžio pirmininkas komentuotų mūsų pasisakymus, atsakinėtų į mūsų klausimus ar panašiai. Juk yra numatyta, kas tie rengėjai, klausimų, kas pristato, reiškia, tai galų gale, reiškia, jeigu klausimas neparuoštas, atidėkim,
išdiskutuokim, ką mes kalbame apie administracijos projektų kokybę, nors atrodo šitas klausimas paruoštas, viskas gerai yra. Ir laikykime, kaip ten numatyta. Ačiū. Taip, ačiū už pastabas. Ar darbas norėčiau pasisakyti? Kviečiu balsuoti. Vienas užsprendimas priimtas, 15 klausimas, TSP 74, dėl pritarimo projektui išmanus kaimas tvaresniam gyvenimui, pranešėjas Ernestas Sinkus, prašom, dar palaukime, kol nusišalino tarybos nariai. Taip, prašom, Ernestai, pristatykite klausimą. Vadžgiriškių bendruomenė prašo pritarti jūsų, jų parengtam projektui, kuris bus finansuojamas iš VVG Nemunas sumanių kaimų priemonės. Prisidėti prie šio projekto gyvenimo prašo iki 20% visų tinkamų išlaidų, tai yra nurodyta 15 176 eurai ir 79 centai. Pagal šį projektą bendruomenė planuoja įsigyti elektrinį autobusiuką bei pasistatyti elektros krovimo stotelę ir teikti reikalingas paslaugas neatlygintinai savo bendruomenės nariams. Ar bus norinčių paklausti, norinčių pasisakyti? Kviečiu balsuoti. Kad su, nubalsuota, gerai. Ne taip, taip. Ai, ko, Tai. 24 už ir dar turbūt reiktų pažymėti protokolę, kad Aivarų Šleku taip pat už, taip Aivarai, gerbimas. Taip, tai pažymėkite ir kortelį matyti jūsų iš naujo įdėkite ir gal aktyvuosis. 16 klausimas, TSP 75 dėl pritarimo projektui sveikesnė kaimo visuomenė panaudojant atsinaujinančius energijos šaltinius. Pranešėjas Ernestas Sinkus, prašom. Šiuo atveju Paskinų bendruomenė prašo pritarti jųjų. Planuojamam įgyvendinti projektui, kuris bus finansuojamas iš VVG Nemunas lėšų irgi nedaugiau kaip 20% iki 13 848 eurų ir 11 centų. Pagal šį projektą planuojama apšiltinti bendruomenės pastato sienas ir stogą, įrengti saulės elektrinę šildymui ir sumontuoti šilumos siurblį oras vanduo. Ir teikti atitinkamai patrauklesnės paslaugas bendruomenės gyventojams. Tai trumpai tiek. Ar bus norinčių paklausti, norinčių pasisakyti, kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. 17 klausimas, TSP 76 dėl 2023 metų viešosios įstaigos Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro metinių ataskaitų rinkinio patvirtinimo. Pranešėjas Ernestas Sinkus, prašom. Taip, atsiprašau, nusišalinimas Zita Sorakinė. Taip, Gintarė. Tai nusišalinimas, tuo pačiu pagrindu Jurbarko rajono verslininkų organizacijų turi statinį santykius su įstaigos. Taip ir Liudmila Norkaitinė. Taip ir kia, priklauso Jurbarko krašto verslininkų sąjungai, kuri turi sutartį su turizmo centru. Taip, tai kviečiu balsuoti dėl šių trijų tarybos narių nusišalinimo priėmimo.
19 už, 3 nebalsavo, nusišalinimui pritarta, prašom pristatyti klausimą. 2023 metų viešosios įstaigos Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro metinis ataskaitų rinkinys, kuris susideda iš veiklos ataskaitos bei finansinių ataskaitų rinkinio. Pačią veiklą jau įstaigos direktorė pristatė komitetų metu. Aš tik tai noriu informuoti, kad patikslintas projektas įkeltas, kuris irgi koreguoja tik tai finansinių ataskaitų rinkinį ir jame yra įterptas titulinis lapas su tvirtinimo žyma ir viskas, o daugiau informacija ta pati likusi. Tai jeigu būtų klausimų, tai... Ar bus norinčių paklausti? Norinčių pas... Taip, Rūta Misevičienė, prašom klausimą. Aš norėčiau paklausti, žiūriu veiklos rezultato ataskaitą, taip, matau pagrindinės pajamos 163 tūkstančiai ir beveik 30%, tai yra 51 500, yra kitos paslaugos, man dažniausiai visuomet ir kliūva. Kas sudaro 30% kitų paslaugų, kai tuo tarpu jūs netgi išvardinat transporto išlaidos 301, kvalifikacijos 300, o kas yra pakišta po to 51 tūkstančių? Čia direktoriais parašysime. Prašom. Šiuo metu, žinokit, negaliu atsakyti. Tai aš taip pat manau, kad čia turbūt metų suma kitos sumos. Tai gal jeigu tarybos narė, paprašykite buhalterijos, kad parašytų, jeigu Rūta, tada atsiūs jums. Ar darbas norinčių paklausti, norinčių pasisakyti, kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. 18 klausimas, tai SP 85 dėl 2023 metų Seredžius senelių globos namų metinių ataskaitų rinkinio patvirtinimo. Pranešė Inga Kornikaitė, prašom. Labadiena. Šis tarybos sprendimas parengtas siekiant patvirtinti Seredžius senelių globos namų 2023 metų metinių veiklos ataskaitą. Finansinių ataskaitų rinkinį bei biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinį. Šis sprendimas buvo patikslintas, kadangi veiklos ataskaitos priedai, tai finansinių ataskaitų rinkinys ir biudžeto vykdymo ataskaitų rinkinys papildyti tituliniais lapais su tvirtinimo žyma. Taip pat pristatant dalyvauja įstaigos laikinai einantį direktorės pareigas Gintarė Rudienė, tai jeigu turėtumėt klausimų, atsakysime. Taip, prašom, kas norit paklausti. Inga Moliavaitė, prašom. Aš norėčiau gerbiamos Giedrės paklausti. Gintarės, atsiprašau. Taip, prašom, laikinai einantį pareigas Gintarė Rudienė, prašom. Sakykit, aš paskaičiau pas jūsų ataskaitoje, kad jūs įvardinat problemas ir kad, žodžiu, čia yra parašyta, kad, atsiprašau kolegos, negirdžius, didžiausia problema įstaigoje apgyvendinami vis silpnesnės fizinės būklės asmenys. Daugie asmenų, kuriems nustatoma nuolatinė priežiūra, todėl didėja darbuotojų dirbančių prie žmonių darbo krūviai. Įstaigoje dirba tik vienas bendros praktikos slaugytojas, nėra kuo pakeisti atostogų švenčių bei poilsio dienom. Taip pat problema yra, kad apgyvendinami sergantys psichiniam ligom bei priklausomybių turintys asmenys. Ir aš matau, kad jūs turit elektriko vieną etatą, kiemsargio vieną etatą, ir jūs negalvojat persižiūrėti etatus ir galbūt, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, ten remonto ar ten elektros darbus, galbūt įmonę samdyti, o tą etatą perskirstyti ir jį nukreipti būtent šitai priemonėje, nes jūs įvardinat kaip problemą. 0,25 etato, kaip sakėt, kiems irgi turim visą etatą, tai
Taip. Tai taip, aš manau, kad būtų reikalinga tuos etatus perskirstyti, nes medicinos personalas tikrai dabar labai reikalingas mūsų įstaigai, o kadangi, kaip ir minėjom, kad vis daugiau gyventojų, kuriems nustatyta nuolatinė priežiūra globa, tai ir didėja medikų poreikis. Tai tikrai taip dėl etatų perskirstimo būtų vienas iš svarbiausių klausimų mūsų įstaigoj. Turbūt ne to klausė. Nekalbėjo apie didinimą, kalbėjo Rūta apie tai, kad... Apie... Jo, tai aš primenu, kad laikinai eina darytojais pareigas, tai tikrai neina įspręs. Taip, prašau kolegos, gal klausimų kažkas norėtų. Norintis pasakyti, kviečiu balsuoti. Penki už sprendimas priimtas. 19 klausimas, tai SP 69 dėl vėjo jėgainių parko Jurbarko rajone skirsnemonės ir Rotulių kadastrinėse vietovėse specialiojo plano pripažinimo Jurbarko rajono savivaldybės bendrojo plano sudedamąją dalimi. Pranešėjas Saulius Lapėnas, prašom. Pagal teritorijų planavimo įstatymo 5 straipsnį reglamentuojančio teritorijų planavimo dokumentų rūšis, nuostatas specialieji planai ir kompleksinio teritorijų planavimo dokumentai yra skirtingos rūšies teritorijų planavimo dokumentai. Rengiant, keičiant ar koreguojant savivaldybės lygmens bendrąjį planą integruojami į atitinkamo bendrojo plano sprendinius. Sprendimo projekte minimas specialusis planas parengtas galiojant kitai teisiniai bazei ir sprendiniai yra nebeaktualūs, ir teritorinio planavimo įstatymas nenumato galimybės panaikinti teritorijų planavimo dokumentus. Jei galiojantis teritorijų planavimo dokumentai yra nebetinkami, tai jie turi būti koreguojami arba keičiami. Tai va šituo sprendimo projektu ir pradedamas tas koregavimo procesas, integravus į specialų į planą į galiojantį bendrąjį planą ir pakeitus bendrąjį planą, yra vienintelė galimybė panaikinti nebeaktualų teritorijų planavimo dokumentą, kaip sprendimo projekte ir minima 2010 metais priimtą specialų į planą. Taip, kolegos, ar turėsite klausimų? Vidmantas Vizienas, prašom. Tai dabar žiūrėkite, tai mūsų ne vien šitas yra specialusis planas, yra vandentvarkos, yra ir lietaus nuotekų, yra šilumos, tai ką juos visus reikia naikinti, nes irgi yra, jos, jie koreguojami kas 5 metai, bet tai ką anie kur buvę prieš tai reikia irgi visus naikinti. Tikrai nereikia. Čia 2010 metų planas šiai dienai yra pakeistas, saliginai aš sakau pakeistas, 2022 metais priimtų specialiuoju planu, kuris iš esmės ir apsprendžia saulės elektrinių, vėjo jėgainių, statymo vietas, galimas arba ribojamas vietas. Ir kad nebūtų dviprasmybių, nes kai kas linkęs traktuoti, sako, tai jeigu 2010 metų planas galioja ir 22 metų planas galioja, tai... Vadinasi, ir pagal tą galima vystyti tas teritorijas. Tai kad išvengti šitų dviprasmybių ir žinant, kad šiuo metu kaip tik yra koreguojamas rajono bendrasis planas, yra galimybė išspręsti šitą. Taip, Donatas Jackis, prašom. O sakykit, šiandien dienai pasiekusi informacija yra, kad rytoj bus svarstomas rajono teritorijos bendrojo plano keitiniai, sprendiniai tam tikri. Tai mes čia po kurio laiko vėl iš naujo priiminėsim. Ar čia nesusiję? Čia susiję su tuo, kad šituos sprendimus reikia priimti, kad galutinai tvirtinsim bendrąjį planą, kad galima būtų aiškiai pasakyti,
kas liečia vėjo jėgainės ir saulės elektrinės, kad galioja 22 metų specialusis planas. Ir kad niekas nebepainiotų arba nesakytų, kad tuo pačiu metu galioja ir 10 metų. Taip, Algirdas Gudaitis, prašom. Tai dabar aš noriu paklausti jūsų, Sauliau, sakykit, kur mes aiškinomės tą vėjų jėgainių parką, skaitykim, jis bus anuliuojamas, ar jis galės tą žmogus statytis, jas, kadangi jis viską pasiruošė 2010 metų reikalavimais, sakykim taip, ar ne? Pagal bendrojo plano rengėjų pateiktą konsultaciją, nes kaip tik va, panašų klausimą uždavėm, kaipgi čia reikėtų traktuoti tokius bandymus, kaip aš sakyčiau, iššokti nuvažiuojančio traukinio paskutinį vagoną, nes tuo pačiu metu jau buvo prasidėjusi 22 metų specialiojo plano priėmimo procedūra ir 22 metų specialiajam plane jau labai konkrečiai buvo įvardinta, kurios jėgainės toj teritorijoje, kurią jie dabar pretenduoja, kaip galutinį skaičių, nurodant, kad jos yra praėjusios pavą. Čiagi, kur bando mums įteikti, kad galima dar papildomai ten kažką tai pastatyti, remiasi 10 metų planu ir ta nuostata, nu, kad va, taryba dar nespėjo priimti sprendimo. Bet žinot, čia jau, man atrodo, daugiau teisinis ginčas ar traktavimas, kaip kas pasižiūrės. Bent jau bendrojo plano rengėjai, kurie tarp kitko buvo ir 22 metų plano rengėjai, jų požiūriu tai yra, kaip čia, be pagrindo keliamos pretensijos. Taip, Donatas Jackis, antras klausimas. Tai kaip suprantu, 22 metais priimtas mūsų atsinaujinančių energetinių šaltinių planas, jisai jo ir vadovavos dabartiniai statytojai, kad ir nebuvo bendrajam plane įtrauktas? Ne visai taip. 22 metų specialusis bendrasis planas bus integruotas į dabar bendrąjį planą ir iš esmės mes turėtumėm jo vadovautis, eidami, taip sakant, tolyn, statydami atskirus objektus ir taip toliau. O 10 metų planas yra tuo 22 metų planu pakoreguotas. Bet kadangi jis tuo metu teritorijų planavimo įstatymas nenumato specialiojo plano naikinimo procedūros, kai iš esmės atrodytų priėmėjai naują, tai senas nebegalioja. Bet vat būtent tokios procedūros nėra. Jis tik per koregavimą galima panaikinti nebeaktualų planą. Kas iš esmės šituo sprendimu ir daroma? Taip, Petras Vainauskas, prašom. Taip, panašus klausimas tiek kaip ir Donato, bet paprasta kalba galbūt norėtųsi išgirsti. Dabar galiojantis dar yra bendrasis planas senasis, ar ne? Formaliai taip. Taip. Ir galiojantis du specialieji planai. Tai senasis ir naujasis. Taip. Taip. Tai vat šitai paprastai reikėjo sakyti. Yra du, o turi būti tik tai vienas. Taip. Va. Bet tada, kada jis bus priimtas bendrasis planas? Jis dabar nepriimtas. Jūs tik tai pasakėt, kad sprendiniai yra jo naudojami. Bet galbūt mes taryboje rasim, suprantat, irgi kažkas tai netaip ir jis bus nepriimtas. Gali būti toks atvejis. Teoriškai viskas gali. Taip. Aš tik tai... Jau, tai ne. Gerai, baigit. Čia, kad kiti suprastų, aš dėl to paprastai žodžiais tokiais ir sakau. Va, tai šitoj vietoj ar neskuba mes? Prisimkim tą bendrąjį planą, tada viskas aišku bus, kad mes tada pasinaikinam tas, kas yra jau praeitis. Bus ir specialusis naujas, ir bendrasis planas naujas. Viskas tvarkoj. Ir pagal jį paruošta. Viskas. Kodėl mes vėl puolam mėnesį į priekį? Už mėnesių laiko, skaitykim, viskas bus jau sudėliota. Galime mes tą vieną mėnesį atidėti ar ne? Tikrai negalim paaiškinti, Saulius, kodėl. Nu, paaiškinkit tada. Iš tiesų,
bendrojo plano rengimo terminai yra atitinkamai, derinimo procedūros yra atitinkamos, jos kaip tik ir numato va šitų visų neaiškių vietų išsprendimą prieš patvirtinant bendrąjį planą. Ir tai, ką tarybos narys mini, iš esmės tokias teorinės galimybės, na, patikėkit, ne vieną valandą trukom diskutuodami su bendrojo plano rengėjais, kaip teisiškai, tvarkingai šitą, na, situaciją išspręsti, kad būtų aiškumas. Atidėjus dabar dar vieną mėnesiui, nu, man sunku spręsti, bet vargu, ar mes prieitumėm kitą sprendimą, paprasčiausiai bendrojo plano tvirtinimą atidėtumėm dar vieną mėnesiui. Tai... Gerbiamas Petrai, aš tai pratęsiu truputėlį dar... Šit visos agentūros, tame tarpe ministerijos, arba tos, kurios tvirtina bendro plano šit mūsų sprendinius, kur derina, visur yra pasakyta, kad turi būti sutvarkyta visi kiti teritorinio planavimo dokumentai. Ir tas sprendinys, turbūt galbūt atrodė, kad jisai naujas planas panaikins senai, bet jis lieka vienu metu galioti, tas specialusis planas, todėl jį reikia teisinės procedūros tokios, kurias mes turime atlikti. O užbaigiant, priimant bendrąjį planą, kurį mes dabar derinam, ta procedūra turi būti atlikta. Bet tikrai labai kviečiu rytoj 11 valandą šitoje salėje pasižiūrėti, išgirsti galbūt patiems tarybos nariams sprendinius, kuriem nepritars arba pritars bendro plano rengėjai, nes kai mes tvirtinsim planą jau taryboje, tai tikrai kažkas vėl galbūt kreipsis, kad jų nemotyvuotai atmetė siūlymus ir būtent rytoj bus paaiškinta detaliai, kokie buvo siūlymai ir jiem pritarta arba nepritarta. Tai tikrai 11 valandą dar, kad atsako šitoje salėje ir visuomenė kreipiuosi, kad tikrai kas nori, gali ateit pasižiūrėti ir ypač tie, kurie pateikė savo siūlymus ir kurie galėtų dar su plano rengėjas padiskutuoti, kodėl būtent tokio ar kitų motyvų tas tiems sprendiniam nebuvo pritarta, buvo pritarta, kodėl. Algirdas Gudaitis, antras klausimas. Taip, tai dabar vėl grįžtu aš prie tų pačių klausimų. Sakykit, prašau, dabar tas žmogus, apie kurį mes kalbam, jūs žinot, jis pasidarė pavą, suderino su visais, jūs matėt, ar ne? Nu, mes abu žiūrėjom. Gavo direktorės pritarimą mūsų administracijos. Ką jam dabar daryt? Taip, jeigu taip vėlgi paprastai pabandyti atsakyti, tai aš pirmiausiai jo vietoj kelčiau klausimą tiem, kas projektavo, puikiai matė 22 metų priimtą planą ir reikėjo skaityti ne tik tuos sakinius, kurie tariamai galimai pritarė jų sprendiniams, bet visą tą planą, visą apimtimi, visų kontekstų, suprantant, kad šitam 22 metų plane yra padaryti sprendiniai, kurie iš esmės nebedera su 10 metų planu. Jeigu dar toliau einant, kodėl vat negalima buvo paprastai primityviai 22 metų planu panaikinti 10 metų plano? Todėl, kad jie pagal įskirtingas įstatyminės nuostatas buvo sukurti, senosios nuostatos nebegalioja, o naikinti pagal naujasias nuostatas nėra kaip, nes teritorijų planavimo įstatyme numatyta būtent per koregavimo procedūrą. Ką iš esmės mes dabar darom? Taip, jo, bet čia konkreti situacija. Tai ir mes, aš tikrai labai atsiprašau, tai čia būtų toliau trečias klausimas. Tai tuomet, tai jeigu nuo... Klausimas, aš tik komentuoju. Jo, tai, bet... Aš neklausiu, aš pasakysiu, kokia yra situacija. Jeigu tai susijęs, tu prašom. Taip. Tai tas žmogus, kaip ir mes kalbėjom, reiškia, darėsi pavą pagal 2010 metų reikalavimus. Jis viską pasidarė. Dar šitas planas 22 metais nebuvo priimtas. Ir jis, nu, kad nebuvo. Ten mes matėm, jūs ir pažiūrėjus minėjot, buvo prasidėjusios procedūros atseit. Bet tai nereiškia, kad jis buvo priimtas. Tai dabar žmogus turėjo išlaidų ar ne, ir ar nereikės mums, nu, neklausiu, aš galvoju, kad ko gero reikės mums šitas visas išlaidas jam padengti. Aš taip galvoju. Ačiū.
Taip, Petras Vainauskas, prašom, tas klausimas. Taip, aš visai nemaniau, kad įsivelsime į šitos disputus, bet pasirodo, net jau ir yra atvejas, kuris dabar suteiks galimybę mums pabūti teisme. Kadangi, vat kaip Algirdas minėjo, žmogus pasidarė pagal senąjį ir dabar pranešėjai sako, kad jau nebegalioja, negalioja, jis ir dabar dar galioja, tol kol rankas mes nepakelsim. Va, ir šitoj vietoj mes lyg tai norim užbėgti už akių ir kad tai neįvyktų, bet nuostolis žmogui tai jau bus. Tai vat tas mėnesis ir reikalingas. Įvykdykim tą procesą, turėkim vieną ir kitą naują ir tada pasinaikinkim senąjį, viskas, taškas. Ir nebijokim to, ačiū. Raimundas Bacys, prašom. Ar aš teisingai supratau iš pranešėjo, kad tas naujasis planas apriebs tą senąjį rotulių planą visą apimtimi? Tai reiškia, iš principo, naujasis planas nekeičia sprendinių senojo, taip? Tai ką, ar mažina ten, sakysim, teritoriją, vietą? Ir tarkim, ar tie, kurie dalis, sakysim, tų vėjų jėgainių nepateks tą teritoriją, kuri sumažinta? Tik tiek klausimas. Ačiū. Jis jau priimtas. Naujasis planas labai aiškiai atskyrė teritorijas, kur gali būti vystomos vėjo jėgainės, tenkinant visus pavo reikalavimus ir taip toliau, ir atskyrė teritorijas, kuriuose ribojama vėjo jėgainių statyba, prisimenant visas diskusijas su bendruomene. Visi bandymai dabar papildomai, na, pastatyti dar papildomas vėjo jėgainės. Plano rengėjų nuomonė nedera su 22 metais tarybos priimtu specialiuoju planu ir todėl, kadangi tokia situacija yra, kad būtų pilnas aiškumas, geriausia būtų, jeigu mes šitą, na, keblę situaciją, vadinkim taip, išspręstumėm būtent tokiu būdu, kaip yra pasiūlyta. Priimam koregavimui 10 metų planą, integruojam 22 metų planą į bendrąjį planą ir priimam galutinai bendrą viso rajono planą, kuriame integruoti visi tie specialieji planai, neprieštaraujantis vieni kitiems. O dėl teisinių ginčių, na, tie teisiniai ginčai visada yra įmanomi, nes dabar kiek savivaldybė be priima sprendimų, jūs atkreipkite dėmesį apačioj, suteikiama teisė skųsti teismui. Tai čia dėl bet kurio sprendimo tokie dalykai gali būti. Taip, kolegos, ar Petras Vainauskas, prašom. Frakcijos vardas vis tiek. Čia irgi reikėtų dėl... Trečias klausimas turi, bet aš būčiau to nesakęs, nes dabar jau pranešėjai, žinokit, jau mes nenaikinam, mes jau koreguosim tą planą dešimtų. Tai būkit gerbiamas. Gerbiamas Petrai, paskutinė pastraipa, gerbiamas Solis, viską aiškiai pasakė, mes vėl tą patį per tą patį. Viskas tvarkoja, bet tie, kas klauso, jie nesupraskite teisingai. Bet jis labai aiškiai, ką tik atsisuks, ką tik pasakė gerbiamas Solis Lapienas, tiksliai žodin tiksliai, dar tiksliau nepasakysi. Nu tikrai, nežinau, kaip dar aiškiau tą patį pasakyti. Tai... Nu, gerai. Taip, kolegos, ar... bus nuojančių pasisakyti. Paklausti, Dabar Sibokovas, prašom. Sauliau, kada minimi asmenys projektavo tą parką, kur minėjo kolega Algis? Kuriais metais pradėjo projektavimą? Neatsakys dabar turbūt mentinai. Ir kokie tie asmenys? Bet čia turbūt Aš ką noriu pasakyti, jeigu kur Algirdas mini, asmenys projektavo, darė projektą jau būtų 20 metų planas jau galiojo, darė tuo metu, tai turėjo matyti, kas yra. Bet jeigu jie darė iki to metų galiojimų, tai kaip ir teisus yra. 22 metų spalio mėnesį tarybai buvo pateikta tvirtinti specialų į planą. Va tą 22 metų. Taryba tada padarė pauzę. Nu, buvo įvairiausių pasvarstymų matyti. Nedalyvau tame, tai man sunku komentuoti. Padarė pauzę ir šitą planą priėmė ne spalio mėnesį, o priėmė lapkričio mėnesį.
Formaliai žiūrint, planas galioja nuo priėmimo datos. Spalio mėnesį buvo pateikta, kad pradedama rengti poveikio aplinkai vertinimas dar papildomom, reiškia vėjo jėgainėm, dėl kurių labiausiai prieštaravo skirsnemunės bendruomenė. Kada buvo priimtas 22 metų planas, jame labai aiškiai yra įvardintos nuostatos, kurioms vėjo jėgainėms praėjusiems pava yra taikoma vata ribojanti teritorija. Tai dabar formaliai, jeigu skaitom tik tai sakinį, kad 22 metų planas įsigalioja nuo to priėmimo momento, formaliai galima būtų kvestionuoti. Na, 22 metų planą ir sakyt, kad reikia vadovautis 10 metų planu. Bet jeigu mes skaitom 22 metų plano teiginius, tai jame vis dėlto yra labai aiškiai apibrėžta, kad bet kokie bandymai siūlyti jėgainės, kurioms pavas nėra dar pradėtas, nu, netenka prasmės. Tai čia daugiau juridinis klausimas. Bet čia, kolega, su tuo nesusiję niekaip. Čia mes, ta situacija vis tiek, jinai yra sprendžiama, kažkaip bus, jeigu neįspręs, ar teismai, ar kažkaip, bet čia, nu, mes puikiai prisimenome, kad mes tikrai žiūrėjom taip, kad suderintų gyventojų verslų interesų. Dabar matyti ir verslas, kai kuriais atvejais, na, bando kažkaip, tai bet sakau, tikrai ne šito sprendimo klausimas, tas, kas jau buvo, tai buvo. Šitas sprendimas niekaip to nepakeis, tai ta situacija aiškinasi, o šitas sprendimas yra dėl tų priežasčių, kurias Saulis labai labai tiksliai išvardino. Tai, o tas, kas jau buvo, tas teisinis ginčas egzistuoja, nes jis ir tęsiamas yra. Tai, kolegos, ar dar bus norinčių paklausti? Norinčių pasisakyti? Kviečiu balsuoti. Aštuoniolika už, septyni susilaikė, sprendimų pritarta. 19-20 klausimas, TSP 71, dėl Jurbarko rajono savivaldybės sutikimų valstybinėje žemėje statyti įvairius statinius ir įrengti įrenginius, pavyzdžiui, hidrotechnikos statinius, kitus inžinerinius statinius ir kita išdavimo taisyklių pranešės. Saulis Lapėnas, prašom. Kaip ir praeitą posėdį buvo priimtos keturios tvarkos susijusios su tuo, kad nuo 24 metų sausio pirmos dienos Nacionalinės žemės tarnybos valdybos valdyta žemė perėjo savivaldybėms. Na ir savivaldybės turi atitinkamai pasirengti pokyčiams, pasirengti teisės aktus, reglamentuojančius vidinius procesus. Tai yra vienas iš tų teisės aktų, kuris siūloma patvirtinti, kad turėtumėm taisyklės dėl valstybiniai žemėj statyti įvairius statinius ir įrengti įrenginius. Ar bus nuojančių paklausti, nuojančių pasisakyti klausimai? Raminas Bastys, prašom. Aš trumpai taip tokia pastabėlė. Redakcijoje mačiau vartojimo žodelės norminimą, tie pirmam punktui pavyzdys. Kažkaip tai teisiniai bazėje nelabai norminės aktuose, skliausteliuose tam vartojom. Pavyzdžiui, hidrotechnikos statiniai, kiti inžineriniai statiniai ir kiti. Tai jeigu taip nuosekliai tas sakinys skaitant, pavyzdžiui ir kiti, kas tai būtų. Mm. Tai pavyzdžiui, teisinėse norminės aktuose, dabar vartau statybos įstatymą, vartau kitus, paaiškinimo tekste nerašo pavyzdžiui norminėm akte. Tai ir kita PVZ išimti. Mano, nu, toks pasakymas, nes aš galiu pakomentuoti, sakysim, statybos įstatymą, ten, kur įvardyje, sakysim, kad inžineriniai statiniai ir kabutis, tai rašo, susikimo komunikacijos, inžineriniai tiklai ir kita. PVZ nereikėtų. Nu, tu būti įvairiai gali būti. Saulio, gal galite pakomentuoti? Tik tai aš gal dar, Saulio, priminkite šitos sprendimų
susijusios žemės perdavimo rengė turbūt asociacijos teniso komanda. Čia yra iš tų, ar ne, nes aš tik tai gerbiamas Raimondai noriu pasakyti, kad visą didžiulį paketą savivaldybės asociacija yra pasamdžiusi teisininkus, kurie unifikuotus sprendinius visoms savivaldybėm rengia. Tai tiesiog jie pateikia tokį ir man dabar sunku sakyti iš tikrųjų, nes žodis PVZ gali būti dėl to, kad nebaigtinis sąrašas, tai aš kaip teisininkas padaryčiau diskutuoti, kad galbūt sąmoningai tas yra, kad nebūtų baigtinis, nes jeigu nebus ir kita, ir pavyzdžiui, tada bus tik tai tai. Bet aš suprantu, bet aš bijau sakyti dabar taip. Jo, aš suprantu kolegos, bet tiesiog sakau, tai buvo pasamdyta teisininkų kontoro asociacijos, kurie rengė, tai dabar, aišku, jūsų teisė, tai nežinau, kaip pasakysite, taip aš pasiteiksiu balsavimą, bet aš siūlyčiau gal neteikti, nes... Bet tiesiog, na, sakau, yra teisininkai, kurie rengia visiems, tai dabar kvestionuot gal tikrai, turbūt, kolegos, jeigu nieko prieš, tada aš teikiu balsavimui ir prašau balsuoti dėl šio tarybos sprendimo. Kaip teismas, taip sprendimas. Bet asociacija atsambė teismą iš antrojo. ...25 už sprendimas priimtas TSP 70 dėl Jurbarko rajono savivaldybės sprendimų dėl sandorių nustatomų servitutų patikėjimo teisę valdomuose valstybinės žemės sklypuose nustatymo priėmimo taisyklių patvirtinimo. Pranešėjas Saulius Lapėnas, prašau. Tai analogiškas sprendimo projektas, tik tai jau liečiantis dėl sandorių ir nustatomų servitutų patikėjimo teisę valdomuose valstybinės žemės sklypuose nustatymo priėmimo taisyklių. Jis taip pat susijęs su tuo pačiu, kad savivaldybė dabar perėmė disponuoti dalį nacionalinės žemės, tarnybos žemė. Ačiū. Ar bus norinčių paklausti, norinčių pasisakyti, kviečiu balsuoti. ...25 už sprendimas priimtas. 22 klausimas, TSP 72, dėl uždaros akcinės bendrovės Jurbarko vandenys paskirimo paviršinių nuotekų tvarkytojų Jurbarko rajono savivaldybės teritorijoje. Pranešė Jolanta Šeflėnė, prašom. Labadiena. Šiuo tarybos sprendimo projektu prašom paskirti uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko vandenys paviršinių nuotekų tvarkytojų Jurbarko rajono savivaldybės teritorijoje nuo 2024 metų rugsėjo 1 dienos. Pavesti uždarai akcinei bendrovei Jurbarko vandenys teisės aktų nustatytą tvarką, vykdyti paviršinių nuotekų tvarkymą ir įpareigoti Jurbarko rajono savivaldybės administraciją organizuoti paviršinių nuotekų infrastruktūros objektų perdavimą uždarai akcinei bendrovei Jurbarko vandenys. Taip, klausimai Vidantas Juzėnas, prašom. Kas apsprendė datą, kodėl nuo rugsėjo pirmų, ne nuo Liepos pirmų? To paprašė uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko vandenys vyr inžinierius Jonas Tamulis ir direktorius Dainius Večerskas, kad jie galėtų išsiimti taršos leidimus. Taip, Vidmantai, prašom. Tai noriu padėkoti pagaliau mano intensyvus projektas, kuris buvo ir būnant opozicijoje, liks įgyvendintas ir tikėkimės, kad susitvarkysim, kas dabar yra tikrai situacija šiaip savo. Ačiū. Taip, tai tikrai smagu girdėti. Ar dar bus norinčių pasisakyti? Klausimai turbūt, prašau, Petras Vainauskas, ar pasisakymai? Dar klausimų, ar turėsite kolegos, tai pasisakymai. Petras Vainauskas, prašom. Noriu prisidėti prie Vidmanto
sakymo, kadangi tikrai ir palinkėti direktoriui jaunam, naujam, kad tikrai jisai pasiėmė nemažą naštą, bet sėkmės jam šitam darbe. Ačiū. Taip. Ar dar bus nuodžiai pasakyti? Kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. 23 klausimas TSP 68 dėl Jurbarko rajono savivaldybės tarybos 2023 m. kovo 30 dienos sprendimo numeris T296 dėl Jurbarko rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamento patvirtimo pakeitimo. Pranešėjai komisijos pirmininkas Gvidas Byčius ir Dovilė Dačkauskaitė. Tai gerbimas Gvidai komisijos pirmininkė, turbūt trumpai statysite. Ačiū, gerbiami tarybos narai. Pateiktas projektas yra svarstytas dviejose reglamento rengimo komisijos posėdžiuose. Iš tikrųjų, pasiūlymų nebuvo gauta daug, bet jie daugiau keli klausimai susiję redakcinio pobūdžio, ne tiek jau svarbus. Pagrindiniai tikriausiai yra dėl kolegijos darbo ir buvo gautas pasiūlymas dėl būtent bendro pobūdžio informacinių pranešimų pristatymo. Iš tikrųjų, dėl kolegijos straipsnių mes komisijoje labai daug nediskutavom, norėjom, kad kolegija pasisakytų, tačiau pati kolegija nepasisakė, tai mes taip nutarėm komisijoje, kad vis dėlto teikiam šitą projektą į komitetus, kad išgirst nuomonių ir tiesiog apsispręs taryboj balsavimo. Taip, tai turbūt. Tai ačiū. Gerai, kolegos, tada dabar diskusija. Klausimai, prašom. Nematau pasisakymų. Gintarius Toškas, prašom. Diskutavome mes komitete to klausimo ir šitas kolegijos darbo reglamentavimas tai buvo mano iniciatyva, kaip ir keletas šiek kitų punktų įtrauktų į šitos siūlymus. Prieš aš teikdamas peržiūrėjau visos eilės rajono ir mano nuomonė iš tikrųjų reikėtų tą darbą truputėlį koreguoti. Tai mes labai mėgstam sakyti, rengdami sprendimų projektus, žiūrėkit, kaip daro mūsų kaimynai, Pagėgiai, Raseiniai, Šakiai, Tauragė. Ir mes tik tai vienintelė esam, kurie pasitvirtinam reglamente tokią kolegijos darbą tvarką. Nes sąrašas, kuris yra reglamentuotas įstatyme, ten prašyta aiškiai, kad paprastai svarsta šitos klausimus. Tai praktiškai visi rajonai truputėlį išsiplėtė, vieni daugiau, kiti mažiau. Numatė visą tą tvarką, kaip turi vykti šitie posėdžiai. Labai man patiko asmeniškai tai Kėdainių savivaldybės parengtas reglamentas šito klausimo. Ir vyko diskusija taip, kad mes neturim priimti sprendimą, tai čia mera tokia nuomonė. Nu, yra truputėlį kitaip, reiškia. Tai, pavyzdžiui, Šakiai priima rekomendacinius sprendimus, Pagėgiai rengia sprendimų projektus, kurie taip pat turi rekomendacinį pobūdį. Klausimas yra dėl to atvirumo, kaip yra, pavyzdžiui, atitos mūsų posėdžius tarybos, reiškia, tai. Dabar vėl durys atidarytas, reiškia, bet prieš kiek laiko mero buvo nuomonė, kad jeigu yra transliacija, tai čia atviras posėdis, reiškia, tai kažkodėl durys vėl atsidarė po to, kai kreipiausi vyriausybės atstovą. Dabar tos visos transliacijos mūsų. Yra rajonai vieni, kurie transliuoja kolegijos posėdžius, kiti netransliuoja. Aš manau, kad turi matyti visuomenį, ką mes ten svarstam kolegijai ir tada, kaip paskutiniam reglamento komisijos posėdį buvo kalbama, tai ne vienas kolega atsakė, mes nematom, ką jis, nežinom, ką jis ten svarstot, ką jis ten darot, reiškia. O ką mes svarstėm? Iki šiol svarstėm informacijos, kurios praktiškai nesusijusios su tais klausimais, ką turim svarstyti kolegiai, reiškia. Tai
Rytoj pristatome ten bendrojo plano pakeitimai. Bet įstatymas kaip ir leidžiamas, tą apsvarsyti kolegiją, po to būtų galima pristatyti visuomenį panašiai. Tas yra, bet šiandieną kolegos jūsų valia, aš pateikiau tuos siūlymus, aš ir ateityje, kaip bus prašoma, ar komisijos pirmininko reglamento, ar bendrų sutarimų teiksiu, o jums priimti ar nepriimti. Jūsų valia, man atrodo, kad turime detalizuoti, turim truputėlį pažiūrėti kolegijos darbą rimčiau, tai nėra diskusijų klubas, tai pakankamai rimta institucija. Buvo kažkada savivaldybės tarybai valdyba, ten jinai buvo iš tarybos narių sudaryta, ne tik iš administracijos, jinai priėmė rimtus sprendimus, kai kurių sprendimų pasiekmes jaučia rajonas ir šiandieną, bet mes galim priimti rekomendacinius sprendimus. Ir toliau šitie rekomendaciniai sprendimai būtų teikiami ar taryba, ar administracija spręsti taip tuos klausimus. Galim išplėsti mes ir tą svarstamą klausimų ratą, reiškia. Taip aš manau, jūs daugumą esate apsisprendę. Tai. Ir eikim tuo keliu, ar dar gal atidėti tą pasvarstymą, ar priimti šiandieną. Tai, kas yra pasiūlyta, ar palikti taip, kaip buvo. Ačiū. Taip, ačiū už nuomonę. Ar dar bus norinčių pasakyti? Kviečiu balsuoti. Už 11, 14 susilaikė, sprendimui nepritarta. 24 klausimas, TSP 87, dėl Jurbarko rajono savivaldybės skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardo suteikimo tvarkos saprašo patvirtinimą. Pranešė Gražina Sutkuvienė, prašome. Tarybos sprendimo projektas parengtas atsižiūrėti. Taip, nusišalinti nori Petras Vainauskas ir Lyra Vainauskienė. Kviečiu balsuoti dėl šių tarybos narių nusišalinimo priėmimo. Dar. Septyniolika už šeši nebalsavo, taip pat dar du tarybos nariai išėjo iš salės ir pareiškė, kad nusišalins, bet nebalsavimą. Audronė Kurienė ir Aivaras Šleikys, tai prašau pristatyti klausimą. Sprendimo projektas parengtas atsižvelgiant į Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro įsakymą dėl skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardo suteikimo tvarkos aprašo patvirtinimo antrą punktą, kuriame rekomenduojama savivaldybėms atsižvelgiant į šiuo įsakymu patvirtintą skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardo suteikimo tvarkos aprašą ir į įstaigų teikiamų asmens sveikatos priežiūros paslaugų pobūdį nustatyti asmens sveikatos priežiūros įstaigų, kurių savininkė dalininkė yra savivaldybė, atsparumo korupcijai indekso nustatymo ir skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardo suteikimo kriterijus ir tvarką, pagal juos vertinti įstaigas ir suteikti joms skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardą arba kandidatės gauti skaidrios asmens sveikatos priežiūros įstaigos vardą arba asmens sveikatos priežiūros įstaigos turinčios korupcijos ir rizikos veiksnių statusą. Šis tarybos sprendimo projektas buvo pristatytas trijuose komitetuose. Taip, ačiū. Ar bus norinčių paklausti, norinčių pasisakyti, kviečiu balsuoti.
21 už, sprendimas priimtas. 25 klausimas, TSP 88, dėl pavedimo uždarai akcinė bendrovė Jurbarko vandenys įgyvendinti projektą vandens gerinimo įrenginių ir vandens gręžinio įrengimas Kniečių kaime Šimkaičių seniūnijoje Jurbarko rajono savivaldybėje. Pranešėjas Romanas Semaška, prašom. Labadiena. Šiuo sprendimo projektu siūlome pavesti uždarai akcinė bendrovė Jurbarko vandenys įgyvendinti projektą vandens gerinimo įrenginių ir vandens gręžinio įrengimas Kniečių kaime Šimkaičių seniūnijoje su tikslu, kad būtų užtikrintas pakankamas Šimkaičių gyvenvietės aprūpinimas kokybiškų geriamojų vandeniu. Taip, ar bus norinčių paklausti? Gintaris Toškas, prašom. Jūs žadėt patikslinti mano klausimą, kur jūs daug komitetą, tai dabar kokia apimtimi šitas projektas bus? Ar bus ta situacija tokia, kaip reiškia greužų, tą gręžinį padarėm? Ir negalime eksploatuoti, kiek ten reikia dar aprūpinti tų miestelio gyventojų, kokios bus išgano vandens ir tiekiam apimtis, panašiai, reiškia, ar tik tai parengiam ir paskui, reiškia, nu, kaip ten gausias, taip gaus. Projektas parengtas iš tikrųjų specialistų ir pasakyti, ar neįvyks taip, kaip įvyko Griaužų kaime, tai niekas ir negali dabar iš tikrųjų. Taip, Gintarim. Aš klausiu ne apie tai, kas ten įvyks, neįvyks, bet kokie apimtimi. Jeigu parengtas projektas ir jūs rengiat sprendimo projektą, tai jūs susipažinus iš to projekto. Aš tai skaitau. Visada gaunu tos duomenis, skaitau. Vat Vidmentas skaito, reiškia, irgi labai gerai mus informuoja apie tai. Tai jūs turėtumėt pilnai viską dabar atsakyti. Ar jūs galite atsakyti ar negalite? Taip, tiesiog neturi, techninių dalykų neturi, tai jeigu įdomu, Gintarė, ir Barko vandenys tikrai turi patį, nes mes jiem pavedam daryti, tai jie atsakys šitą dalyką. Vidmantas Juzėnas, prašom. Nu, aš manau, šitą užduotį šitą pateikė vandenis, jie matyt numatė ir plėtrą, matyt, nes irgi tikrai nepasidomėjau techniniam projekte, bet čia yra problemėlė ten su tuo, daug dieve, kai jis pagaliau kelintus metus bus mūsų jau pastatytas galbūt šitas statinys. Tik tai aš kaip ir komitete sakiau, ar būtina ketvirtas punktas yra iš viso. Nes mūsų jau yra biudžete numatyta iš paskolos lėšų ir suma įvardinta. Čia jūsų valia mes tiesiog dėjom, na, kad aiškiau būtų, bet visiškai tarybos narių valia, kaip jeigu bus siūlymas išbraukti, tai teiksiu. Čia turbūt jau mes patys, kaip apsispręsim šiuo atveju sprendimo reikalas. Iš tiesų diskusija visada tokia būna, ar tai, kas buvo numatyta svarstant biudžete, dar papildomų reikia, tai čia Vidmanto tas klausimas iš tiesų yra teisingas ir čia tarybos sprendimo reikia bendro. Tai kaip kolegos jūs sakysite, taip, jeigu visi tarybos nariai priimdami sprendimą tikrai žino, kad tai yra ta suma, tokia suma, ir jinai jau buvo diskutuota ir priimta biudžete, tai tikrai nereikėtų. Tai, Vidmantai, jeigu siūlote išbraukti, aš tokį ir teikčiau su išbrauktu. Aš tai siūlyčiau išbraukti. Tai, kolegos, ar galėčiau teikti balsavimui be ketvirto punkto, nes mes tą sumą įdėjome į biudžeto projektą. Žinoma, ne visiems pritarė, bet čia kitas klausimas. Tai ar nebus prieštaraujančių? Tuomet teikiu dėl viso sprendimo norinčių paklausti, pasisakyti. Tuomet teikiu tarybos sprendimą be ketvirto punkto, reiškia, o penktą punktą laikyti ketvirto punktu. Prašau balsuoti. Sprendimas priimtas. Vienas nebalsavo, sprendimas priimtas. Kolegos, nori atsiklausti, valandą laiko dirbame ar daroma pertrauką? Bet jeigu moteris sako, darom pertrauką, tai aš bijau prieštaraut. Kolegos, gal tada balsuot, noras būtų balsuot. Tuomet
tikrai, kad nebūtų kažkas, padarom tarpinį balsavimą, ar darome pertrauką. Tarpinį balsavimą tikrai tada... Kas balsuos už, tai už pertrauką, kas balsuos prieš, už pertrauką. Ir būtų tuomet 15 minučių pertrauką. Matau daugėja už balsuojančių. Nu, matysim dar. Pertrauka yra už. Jo, kolegos, panašu, kad pertraukos nebus. Va, demokratija yra demokratija. Už 10 prieš 12 pertraukos nebus. Tai tęsime posėdį. Ir 26 papildomas klausimas, tai SP 89 dėl turto perdavimo patikėjimo teise uždarąją akcinę bendrovę Jurbarko autobusų parkui. Pranešė Jolita Matolė, neprašom. Tai papildomas sprendimo projektas parengtas su prašymu tarybai leisti perduoti uždarąją akcinę bendrovę Jurbarko autobusų parkui 3 elektrinius autobusus pagal patikėjimo sutartį teise. Taip būtų trumpai. Taip, kolegos, ar bus norinčių paklausti, norinčių pasisakyti, kviečiu balsuoti. Ir 24 už, vienas nebalsavo, sprendimas priimtas. Ir paskutinis klausimas 27, tai SP 90 dėl nemokamo maitinimo paslaugų teikimo tęstinumo užtikrinimo. Pranešėjo Audronė Stoškienė ir Aušra Baliukinai, tai prašom. Tai, atsiprašau, atsiprašau, pranešėjo truputėlį palūkėkit, nusišalinti noriu Liudmilo Norkaitinį, nes... Taip, ar... Kviečiu balsuoti dėl tarybos narės Liudmilos Norkaitinės nusišalinimo priėmimo. Vienas už, trys nebalsavo, nusišalinimo pritarta, prašom, idėją pristatykite. Pristatau sprendimo projektą, kuriuo siūloma paskirstyti tam tikras lėšas Jurbarko rajono švietimo įstaigoms, kad būtų nuo šių metų balandžio 23 dienos iki mokslo metų pabaigos užtikrintas maitinimo paslaugos tęstinumas. Lėšos yra aptartos ir derintos su įstaigų vadovais, jie iš tiesų ir pateikė poreikį, ką reikėtų įsigyti ir kiek reikėtų lėšų darbuotojų etatams išlaikyti. Taip pat, kiek žinau, švietimo, kultūros ir sporto skyrius visus poreikius tikrino, peržiūrėjo kainas inventoriaus, iš tiesų kažkokiu tai išpūstų kainų ar padidintų kainų tikrai nerado. Na, laikas tikrai trumpas. Žinoma, turbūt prisimam ir tuos priekaištus, kad projektas yra teikiamas papildomai, tačiau tiesiog iki paskutinės minutės derinta ir su įstaigomis, ir sumos, ir kainos, ir visi kiti momentai. Tai tiek galiu pasakyti, sekančiame tarybos posėdyje, kada tikslinsime biudžetą, kada bus ir daugiau pakeitimų, tai šiuos pakeitimus įtrauksime į biudžeto sprendimą.
Taip, tai kolegos, jeigu nieko prieš, aš kviečiu švietimo kultūros sporto skyrius vadėją detaliau pristatyti. Tuomet gerbimą aušrą prašom. Labadiena. Kada kalbėjome su mokyklų vadovais apie tolimesnį mokinių maitinimą po 24 metų balandžio 22 dienos, priėmėme esminį tokį susitarimą, kad svarbiausias dalykas, jog mes galėtumėm užtikrinti vaikų, kurie pirmiausiai gauna nemokamą maitinimą, pamaitinimą ir iki mokyklinio, prieš mokyklinio bei pradinio ugdymo vaikų pamaitinimą. Klausimų buvo įvairių kelta ir apie tai, ar galima pamaitinti visus mokinius, ar galima atskirti ir išskaidyti, tačiau įvairių diskusijų metu buvo prieita prie išvados, kad reikėtų laikyti, jog 23 dieną, balandžio 23 dieną, mokyklų valgyklos bus nulinėje stadijoje, vadinasi, reikia atsirinkti tuos prioritetus, kuriuos turėtumėm patenkinti. Todėl mokyklų vadovai bendravo ir bendrauja su mokyklų bendruomenėmis, išskirdamos šiuos amžiaus grupės iki mokyklinį, prieš mokyklinį, pradinio ugdymo pirmas, antras klasės ir nemokamą maitinimą. Atsižvelgiant į tai, ieškojame alternatyvų, kaip galima taip padaryti. Tai vienas iš tokių lengviausiai turbūt kontroliuojamų arba nelengviausiai kontroliuojamų, bet labiausiai su kalbamų variantų buvo pasitelkti A variantas mokyklų, kurios maitino ir turi darželius, ir ten yra darželių, valgyklos ir virtuvėlės, pasitelkti šitą grandį. Mokyklų, kurios neturi nieko ir visą mokyklą nuo iki mokyklinio iki vidurinio ugdymo maitino Bruneros, tada jau ieškoti alternatyvų, kaip galima tai padaryti. Tai alternatyvus variantai buvo du. Vienas variantas – tai pasitelkti Jurbarko rajono biudžetinės ugdymo įstaigas, kurios galėtų padėti šį procesą užtikrinti, ir B variantas – tai yra paslaugos pirkimas. Diskutuodami su mokyklų vadovais atsižvelgėme ir į tas rekomendacijas, kurias pateikė darbo grupė, kuri dirbo šiuo klausimu, kurią sudarė tiek politikos atstovai, tiek mokyklų vadovai, tiek savivaldybės administracijos darbuotojai. Darbo grupė buvo pasiskirsčiusi į kelias grupės, važiavo į mokyklą, žiūrėjo vietoje, kaip atrodo patalpos, kokie galimai bus reikalingi galimos investicijos duotuoju momentu ir ateityje. Taigi pasirinktas tas planas, kad pirmiausiai tos mokyklos, kurios turi darželius, kuriuose yra valgyklos ar virtuvėlės, stiprinti šią įrangą, stiprinti ir darbuotojų skaičiumi, turint perspektyvą tokią, kad vėliau nupirkta įranga bus perkelta į mokyklos valgyklas. Kitas variantas – tai yra didžiosios Jurbarko mokyklos, tiek Naujamiesčio progimnazija, tiek Vytauto Didžiojo progimnazija, tiek Antano Giedraičio Giedriaus gimnazija ir Skirsnemonės mokykla rajone bei Eržvilko gimnazija yra tos, kurios neturi jokios alternatyvos, todėl didžiasias mokyklas padalinome taip. Antano Giedraičio Giedriaus gimnazija sutarta, kad jiems nemokamas maitinimas bus tiekiamas iš Jurbarkų darželio, Jurbarkų padalinio ir bus atvežamas į gimnaziją ir ten dalinamas vienkartinio paketo principu. Naujamiesčio progimnazija yra didelis mokinių skaičius, todėl šitie mokiniai yra skeliami į dvi grupės šitas blokas ir yra viena grupė, kur yra maitinami Ažoliuko mokykloje bus gaminama, kita grupė mokiniams bus gaminama Nykštuko darželėje. Ir čia žiūrėjome pagal tai, kokie irgi yra meniu technologinių kortelių pritaikymai. Dėl šios priežasties Naujamiesčio mokykloje yra numatyta suma tiek etatų didinime, tiek įrangos įsigijame. Ir tuo laikotarpiu, kai bus gaminama Nykštukyje ir Ažoliukyje, Naujamiesčio mokykla tą įrangą ir darbuotojus panaudos principų teiks gaminančioms mokykloms. Vytauto Didžiojo progimnazijai gamins Jurbarko ligoninį. Skirsnemonės mokyklą mes padalinome irgi į dvi dalis. Iki mokyklinis, prieš mokyklinis ugdymas juos aptarnaus Jurbarkų darželio rotulių skyrius, o mokinius aptarnaus Jurbarkų darželio Jurbarkų skyrius.
Ir čia bus vežiojama, kadangi taip padalinome pagal mokinių srautus, kad būtų atsižvelgiama į tai, kokie maitinimai turi būti teikiami. Tai yra darželio ir prieš mokyklinio yra vienokie variantai, mokyklos yra kitokie. Taip pat padalinom ir klausučių mokyklą. Klausučių mokyklos iki mokyklinis prieš mokyklinis ugdymas bus jiems gaminama Seredžiaus mokyklos darželyje, o mokiniams bus gaminama Veliuonos mokykloje. Veliuonos mokyklos, Seredžiaus, Veliuonos, Šimkaičių, Viešvilės mokyklų bus stiprinami darželiai ir ten bus gaminama ir mokyklos mokiniams, ir darželių mokiniams. Lieka Smalininkų mokykla, kaip minėjau, Smalininkų mokyklos dalis bus padengiama iš Viešvilės, bus vežama, kita dalis bus atliekamas viešasis pirkimas, kadangi jau nebeapriepiame padengti kitų principų, tai tikimės, kad na, bus maitintojas artimoje aplinkoje. Taip pat viešai pirkimą bus daromas ir Eržilko gimnazijoje, kadangi čia jau nebeturėjome, kuri savivaldybės biudžetinį įstaigą galėtų tą paslaugą padėti užtikrinti. Įsivertinę tas aplinkybės, kaip bus balandžio, gegužės ir birželio mėnesiais, tada jau lieka vasaros du laikotarpiai ir toliau jau bus nuo 24 metų rugsėjo 1 dienos, kaip bus gaminama, bus atsižvelgiama į tai, kaip pavyks organizuoti balandį, gegužę ir birželį ir į tai, kokie mokyklų poreikiai išaiškės per tą laikotarpį. Dėl šios priežasties, tam, kad būtų sustiprinti pajėgumai minėtose mokyklose, reikalinga įsigyti numatytą įrangą ir sustiprinti darbuotojų etatais, kad galėtumėm patenkinti minėtų mokinių poreikį. Aš tik noriu padėkoti švietimo kultūros sporto skyriui, švietimo bendruomenei, kurie jau turbūt nuo prieš Kalėdas pradėjo tą sprendinį ir realizuodami tarybos valią sudaryti darbo grupę tikrai visus variantus analizavo. Puikiai suprantame, kad tai bus visko, bus trikdžių, bus nepatenkintų, bet mes suprantame, kad vienu metu pradėti iš kitur tiekti arba iki šiol neišbandytų principų, tai tikrai visko apie tai kalba ir na, mes suprantam, kad suprasdami situaciją tėveliai įvertins tą dalyką ir na, kažkaip mes po truputį važiuosime tam, kad išsibandytume vienok ir tą variantą, galbūt tose vietose, kur dabar darė, gal kai kur ir nedaryt, tiek ir mokyklų tinklo pokyčius ir tada sklandžiai galėtume pereiti į maitinimą nuo rugsėjo 1 dienos. O dar toks bendras buvo siūlymas arba diskusija dėl ankstesnio sutarties nutraukimo teikiant sausą davinį. Tai tikrai nesutiksime su tuo, kadangi sutartis galioja iki 22 dienos ir sutartį reikia vykdyti. Tai tokie bendri pastebėjimai. Prašom kolegos klausimų. Algirdas Gudaitis, prašom. Tai dabar sakykit, viskas čia gražu, jūs viską sudėstit. Pirmiausiai, tai turbūt reikėjo gal prieš komitetus viską šitą padaryti ir pateikti komitetam. Mano vadovaujamam komitetui jūs nieko nepateikėte ir visai to klausimo nebuvo. Dabar toks pastebėjimas, sakykit, prašau, jeigu jūs viską nusipirksit ir Bruneros paliks visą įrangą, kas tada su ta naujai nupirkta įranga ir kur mes ją dėsim, kaip čia bus visas tas procesas, ar jūs kažkaip tai bandyt šitą prognozuot ar nebandyt? Tai čia yra pateikiamas ir buvo kalbėtas poreikį tik tai toks, kuris galėtų užtikrinti būtinąsias sąlygas maitinimui gaminti. Čia reikalinga bus po to ir papildomo pirkimo. Ir tarkim, jeigu atsitiktų, kad dar būtų ir kitokios įrangos, tai perteklinės čia tikrai nebus, nes čia yra tik tai būtiniausi dalykai startuoti ir maitinimui gaminti. Taip, Zita Sorakienė, prašom. Aš tarp šių švietimo įstaigų kažkodėl nematau mūsų viešasis įstaigos Jurbarko ligoninės. Jinai turi pakankamai didelis pajėgumus maitinti ir apie tai buvo kalbama ir anksčiau turbūt pats merė, jūs užsiminėte top, ir susitikime, kada mes tiesiog ėjom apžiūrėti ligoninės ir virtuvę ir kitas kabinetus ir palatas ir buvo klausimas pateiktas ligoninės vadoviai,
jinai aiškiai pasakė, kad bus galima teikti ir, tarkim, papildomą maitinimą arba miesto gyventojams pagal užsakymus, arba mokyklom. Tai kodėl mes neįtraukėm, žinodami tai, kad tikrai tai yra įrenginiai, jų pirkti nereikės ir jie galėtų šitą dalyką teikti. Gerbiamas Zita, iš karto atsako, jeigu klausėte atidžiai, tai jie maitins Vytauto didžiojo progimnaziją visą. 177 vaikus įmaitins. Šitas, kas, o čia galbūt ir praklausiau, bet šitai nėra. Ir dabar dar norėčiau kartą dar paklausti, sakykit, kodėl vis dėlto mes negrįžtam prie Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos. Juk ten yra patalpas ir panašiai, ir tai būtų daug mobilesnis aptarnavimas ir nežinau kame reikalai mes tiesiog teiksim iš Jurbarkų darželio paslaugas maitinimo, o šį čia negalim atgaivinti šitos vadinamos valgyklos. Vidėja, gal trumpai. Taip, su gimnazijos vadovais buvo apie tai kalbėta ir tikrai tai bus svarstoma nuo rugsėjo pirmos dienos priims mokyklą sprendimą. Čia tik tai duotuoju trumpuoju momentu. Taip, Algirdas Pieniuta, prašom. Aš du klausimus. Tik labai, konkrečiai, nes aš kai ko vis tiek nesuprantu iki galo ir čia aišku yra ne jūsų, o mano problema, kad aš nesuprantu, tik tai noriu jūs aiškiai. Tai dabar nuo tos 22 dienos iki mokyklinėje, prieš mokyklinėje, nemokamai maitinimą bus maitinami, o visi kiti pietus nešis kupriniais iš namų. Taip, suprato. Dabar antras klausimas labai paprastai, čia Kalgirdas klausia. Tai kieno tie puodai, jie Bruneros ar mūsų dar neaišku kol kas, ar ne? Nes vyksta teisinis ginčas. Tai dabar, jeigu mes tų puodų, kodėl mes juos atiduosim, jeigu neaišku, kam jie dar priklausys? Tai jūs neatiduodam gal tų puodų mes jiems, čia grubiai taip sako, tos įrangos, kai pasipaigs teisinis ginčas, jeigu mūsų įpareigos visiems atiduosim, nes jeigu mes jiems atiduosim, nusipirksim savo, tada ką darysim, kai juos įpareigos mums gražyti Bruneros, tai kam jie mums bus reikalingi? Tai tiesiog, neleiskim išsivež gal iš tų patalpų, jeigu galim, žinau, kaip. Va taip klausia Algirdas, o tą patį iš esmės, aš turiu paprastai jau. Aš galima, vedėja, iš tikrųjų ta diskusija buvo antradienį, tai ir yra su jūs paminėta tiekėjo vyksta šiuo metu teisinis ginčas, kurie prašo 2 milijonų eurų iš savivaldybės kompensavimo negautų pajamų. Tai reiškia, mes esam teisiniam ginče jau dėl sutarties vykdymo ir artėja sutarties pabaiga. Ir sutartis tokia, kad galutinius taškus galima sudėti tik tai pabaigus sutarčiai, skaičiuoti, kas kam skolingi. Tai mūsų pozicija ir toliau tokia, kad mes įsitikinę, mes laikomės pozicijos nuoseklios, kad tai, už ką mes mokėjom, apima ir įrangą. Tos ir puodus ir visa kita, jie laikosi ir tą išsakė ne kartą ir vėl išsakė pakartotinai, kad jiems tai priklauso. Sutartyje, kaip suprantate, nesurašysi nei šaukštų, nei puodų, nei įrangos, jo sutartyje nėra. Todėl tai yra teisinis ginčas dėl to bus ir šiandieną turbūt dokumentai pirkimo yra jų įrangos, mes kad pirkę neturim. Tad todėl čia šitoje vietoje mes, sakykime, diskusija tokia, ar būtų galima sulaikyti. Kitą vertus, jeigu mes sulaikytume ir, sakykime, tas patalpas, kuriuose vyko maitinimas, jas užstabdyti veiksmą, tai mokyklos turėdamos tikimybę, kad jos po sutarties pasibaigimo aktyviais veiksmais jau rengs patalpas, nes jiems reikia gauti higienos leidimus, dar stabdo procesą. Todėl čia buvo ir tokia rizika, bet turbūt mažesnė rizika tai, jog pasibaigus sutarčiai, jeigu jie išsiveš tai, kas jiems nepriklauso, mes tai kreipsimės dėl žalos atlyginimų. O mokyklas turės galimybę jau startuoti, tvarkyti, galbūt netgi geriausiu atveju, kai kurios pradės anksčiau teikti gavosios licenziją tuose patalpose, kuriuose dabar teikia įmonė maitinimą, lengvinant situaciją tiems darželiams. Tai va dėl to mes tiesiog tas rizikas vertinom ir vaikų naudai, kad sakau, kad nesustabdyti dar ilgam, nes žinant, kad teismų procesai kiek laiko trunka, tai mes galbūt dar rugsėjo pirmai nebūtume įsprendę, kamgi tai įranga priklauso. Nes ginčio apimtis didžiulė, požiūrė skiriasi labai, mes buvome daug kartų sutikęs su teisininkais, mes siūlėm variantus, bet jie kol kas laikosi pozicijos tokios, kad nekintanti pozicija, todėl
kad mokyklos aiškiau žinotų situaciją, mes tokia sprendimas, kad būtent ieškoti dabar variantų, vėlgi parodant pačiai įmonei, kad mes ir tarybos nariai nebejoja, kad įranga, reiškia, kad aiškiai sako tokią situaciją, bet suprasdami, kad neturime laiko kitam keliui, nes taip greit neina perjungti viso rajono mokinių maitinimo į kažkokią tai, na mes tiesiog turim priimti sprendimą vieną ar kitą, bet jo nepriėmus mes nespėsime įsigyti įrangą ir negalėsime užtikrinti nemokamo mokinių maitinimo, nemokamo darželinukų maitinimo, nes, kaip žinote, dalis tiek iki mokyklinio, tiek iš mokyklinio amžiaus vaikų buvo maitinami šitos įmonės. Tai tokie yra sprendiniai. Ir dėl to kiekvieną savaitę turbūt po du, po tris kartus vadovai žiūri, dėlioja, peržiūri ir prašymas yra, kad kol kas minimaliai įsigyti tą įrangą, kokią reikalingą, nes vienai per kaip tai ta situacija įsispręs, bet mes turbūt puikiai suprantam, kad teisiniai ginčiai ilgi yra ir mes turbūt ne 23 dieną ar būtų ta įranga, ar nebūtų, mes neturėsim dar aiškių žinios, ar tiesiai tai pasielgi, tarkim įsiveždama arba neįsiveždama įstaiga. Ne, tai, ne, tai aš ir sakau, jie dėl žalos kreipsimės apie tai ir kalba, tai todėl, jo, bet mūsų, jo, tai gerimas ar tai tik tai išbaigiant tą diskusiją, mes dokumentų tokom neturim, tai yra išvestinis rezultatas sutarties vykdymo. Taip, Vidmantas Juzėnas, prašom. Tai dabar, vedėja, pasakykit man dabar, jūs Eržvilkui planuojat 5 tūkstančius, o pastabuose 10 tūkstančių. Kokia suma iš tikrųjų bus reikalinga? Tai bet gale, ar yra plus ta 17 tūkstančių, ar ne, prie 132 plus? Taip, prašom, vedėja, atsakykite. Eržvilkė bus daromas viešasis pirkimas ir maisto produktai pasidengs iš nemokamo maitinimo, dalis bus apmokama tėvų gaminimo išlaidų ir dalis yra numatytas kaip rezervas 5 000 maitinimo paslaugai gauti. Ir šitoj vietoj mes negalime atsakyti, už kiek įvyks pirkimas šiai dienai, todėl jisai truputėlį yra uždėta na, ta suma, į kurią paskaičiavus turėtų Eržvilkas tilpti. Smalininkai taip pat. Identiška situacija. Taip, tai yra išskiriama į dvi dalis, nes Smalininkų valgykla yra ta, kuri iš viso neremontuota ir niekas ten yra nedaryta. Ir Smalininkų mokyklos valgyklą reikės spręsti klausimą iš esmės, po pasibaigus šitam procesui, ką daryti su Smalininkų valgykla. Nes gauti higienos pasą Smalininkų valgykloje, tai tenai bus labai daug reikalų, kadangi jinai yra neremontuota. O Broneros vežė maistą į Smalininkų mokyklą ir ten negamino. Taip, Donatas Jackis, prašom. Vedėja, jūs paminėjot, kad Eržvilko gimnazija pasitelks viešo tiekėjo subjekto paslaugomis. Ar jūs nemanot, kad mokykla yra pastatoma šiuo metu ir į tam tikrą padėtį, kai nu, realiai iki maitinimo pradžios yra likę 23 dienos kalendorinės? Tai ar susitvarkys mokykla šitoj vietoj? Ir čia ne viena mokykla, kaip suprantu, yra šita. Dvi. Viešai pirkimą darys dvi mokyklos, tik tai skirtingai mokinių skaičiams, tai yra Smalininkų mokiniams dalis ir Eržvilko. Mes kreipėmės dėl Eržvilko mokyklos maitinimo kitoje biudžetinėje įstaigoje Eržvilkė, jinai atsisakė, todėl mes turėjom imtis plano B ir turime planą C variantą, jeigu kas atsitiktų, jeigu tarkim užtruktų viešasis pirkimas. Nes dar buvo irgi analizuojama, galbūt galėjo gamintis senelių namai, senelių globos namai, bet jie vėlgi pradžioje lyg buvo taip, po to viską vertinė, pasakė, kad ne, tai dėl to ta procedūra labai labai kintanti ir mes turime daug dalykų vertinti. Rūta Misevičienė, prašom. Na, vienaip ar kitaip, matomai, nieko kitaip ir nebus, teks maitinti.
mokinius ir ypatingai tiem, kuriem yra nemokamas maitinimas, tai nieko čia jau ir nepadarysim. Reikalinga įranga, sakykim, galbūt sumos skiriasi ir tikrai aš pasižiūrėjęs ne visom čia lyg ir pritarčiau, na, bet matysim tą, ką matysim, vis tiek tikėkimės, direktoriai supirks. Gal labiau man skausmingesnis dalykas yra etatai. Ar tikrai ne, čia tie etatai yra paskaičiuoti, nes tai yra žmonės, tai yra žmonių atlyginimas. Ir ar nesigaus, kad vienoj mokykloje yra ten pilnas etatas, kitoj tik tai pusė etato, mokinių skaičius tas pats. Va čia toksai, sakyčiau, žmogiškumo faktorių žiūrint, man tas etatų skaičius lyg ir būtų, ar tikrai paskaičiuotas. Bet jeigu vedėjas sako, viskas suderinta, paskaičiuota, tai tikėkimės, kad taip ir yra, kad nebus kažkokių nusiskundimų. O paklausti, tai norėjau taip, maisto gaminimo ir maitinimo patalpos. Tai dabar suprantu, šitose patalpose maisto gaminimo yra Bruneros įranga. Ir kada planuoja Bruneros išsivežti ir kur mes maitinsim vaikus? Ar iki rugsėjo pirmos dienos bus išvežta, ar mes turėsim kur gaminti ir kur maitinti tuos vaikus su savo įranga? Ačiū. Taip, prašome dėl. 23 dieną Bruneros įrangos neturi būti tuose patalpose, balandžio 23 dieną. Tai, o alternatyvos yra, kai kurios mokyklos, pavyzdžiui, technologijų kabinetą, teikia veterinariniai tarnybai prašymą leisti maistą dalinti technologijų kabinete ir tuo pačiu lygiai grečiai maitinimo patalpas tvarko jau leidimui gauti, kad būtų galima gaminti ir maitinti buvusiose valgyklos ir esamose valgyklos patalpose, kuriuose buvo Bruneros. Tikimės, kad galbūt dalis mokyklų greičiau perės į tas buvusias Bruneros patalpas ir galės pradėti pilną maitinimo procesą būtent tose patalpose, kurios ir skirtos maitinimui. Taip, Zita Sorakė, neprašom. Aš vėlgi vis tiek norėčiau grįžti prie ligoninės. Sakykit, dėl kokių tokių čia svarių priežasčių šis nebuvo kalbama su ligoninė ir nepateikti skaičiavimai. Tarkim, kiek būtų kainavę tas maitinimas, teikiant tą paslaugą su mokslėjų maitinimui įvairiom mokyklom ir galbūt tai tikrai išspręstų problemą. Čia ką kalbėjo, kad ir Eržvilkė maitinimas gali strikti ir kitose mokyklos gali strikti, o ligoninė turi visą įrangą. Viskas yra, viskas pilnai paruošta. Tai kodėl, tarkim, nepateikti skaičiavimai, neįtraukta į šitą sąrašą, kurios teiks mokslėjų maitinimą. Taip, idėja, prašau. Na, mes žiūrėjom dar ir tokį dalyką, kokie yra atstumai ir įvertinom, tarkim, vežimą maisto. Ir Eržvilkas yra geografiškai pakankamai probleminiai padėtyje atvežti iš Jurbarko, nes 25 km ir, tarkim, darželis prieš mokyklinė grupė turi 5 maitinimus, tai pakankamai ekonomiškai neapsimoka. Tai būtent dėl šios priežasties nesirinkom Eržvilkui ligoninės, o pasirinkom miesto mokykloms ir, tarkim, ligoninė paėmė tą didesnį skaičių Vytauto didžiojo progimnaziją su 177 vaikais. Ir mes tikrai galvojom, kad turbūt tai, ką mes susiplanavom dabar, koreguos tai, kaip mums pavyks tą maitinimą organizuoti. Ir gal mes dar kitokias alternatyvas siūlysim mokykloms, pavyzdžiui, birželio mėnesį, galvodami apie rugsėjo mėnesio maitinimą. Taip, Zita. Kodėl neturiu? Tiksliai turit numatę, kad tarkim ligoninė pradės teikti maitinimo paslaugas nuo rugsėjo pirmos. Kaip Zita sako, tai tiksliai numatė, mes privalom užtikrinti, tai... Ne, tai gerbiamas Zita, čia eina kalba apie biudžeto lėšas. Ne, tai, nu, kad jūs dar kartą klausėt, jums pasakyta, Jurbarko ligoninė gamins 177 vaikam. Nu, pasako trečią kartą tą dalyką. Inga Molevaitė, prašom. Tai jo, aš truputį dėl pabaigsiu, ką Madronį grįžiu, kurie replikuoja. Taip, žinom, ir tenais jie taip pat tam tikros įrangos jiem pirkdami turbūt skolino kartu su Vyto, reiškia, su Vyto Didžiojo progimnazija, jie derins ir reikės dar ten papildomai žmonių, bet tai bus turbūt finansavime būtent tos mokyklos. Ar negaliu tiksliai pasakyti, bet sakau, jiem finansavimo taip pat reikės, ten pasižiūrėsim. Bet dabar šitam sąraše galbūt nėra, galbūt ir buvo tikslingai rašyti, bet
aš tik noriu pasakyti tai, kad čia kalba eina apie švietimo įstaigas, o viešosios įstaigos, kitaip pasižiūrėsim, bet tikrai papildomai jiems bus šiek tiek įrangos, konveksinė krosnis jie prašo ir etato beros pusantro, jeigu neklystų, tai tas bus taip pat jiems. Taip, mačiau, prieš tai buvo Inga Maliavai, taip, Inga, prašau. Dar taip trumpai pasakysiu, kad girdėdama irgi tas diskusijas, aš tiesą pasakius manau, kad savivaldybė vis tik tai rado planą, nes pradžioj tikrai reikėjo rasti tuos sprendimus, o ką daryti, nes pamatėm, kad gali būti visaip. Tai man atrodo, kad šitas planas yra tikrai, tikrai geras. Aš tik tai dar noriu paklausti, Smalininkai ir Viešvilė, ir vedėja, pavyzdžiui, Viešvilė yra 12 tūkstančių numatyta, jeigu aš gerai suprantu. Ir dabar man yra neaišku, gal jūs ir pasakėt, tai dovanokit, jeigu praklausiau, čia yra pervežimo konteineris, tai kas iš kur pervež? Čia iš Viešvilės į Smalininkus ar iš Smalininkų į Viešvilę? Ir dar toks klausimas, Smalininkų TVM'as, ar nebuvo galimybės, pavyzdžiui, iš jų su jais bendradarbiauti, kad jie vežtų? Nes ir apskritai yra labai gera nuomonė, nes man atrodo, kad mes vis tiek grįšim dar prie to klausimo, nes tai yra ir apie meniu, tarkim, ką mokiniai išsakė, yra, kad nu, mes vis tiek nevalgysim, nes skanu, brangu ir taip toliau. Tai Smalininkų TVM'as turi tikrai neblogą nuomonę, reputaciją, daug kas važiuoja. Tai būtų du klausimai, ačiū. Viešvilės mokykla apskritai nuo rugsėjo pirmos nebeplanuoja grįžti į mokyklos valgyklą. Jie planuoja susikoncentruoti darželį, įsirengti pilną valgyklą visiškai ir maitinti mokyklos mokinius darželyje. Todėl yra tokia suma. Ir Viešvilės mokyklos valgyklos jie nebeirenginės. Tai va, čia yra toksai dalykas. Su Smalininkų TVM, na, turbūt šitie skaičiai nutyli labai daug peripetijų, tai yra daug diskusijų ir daug kalbėjimuose. Ir mes tikrai labai būtumėm norėję, ir jūs gerbiamai, kad buvo darbo grupėje, žinote, nedaug įstaigų nori užsidėti papildomą savo rūpestį ir patenkinti, na, tokį tarsi primestinį mūsų norą ir valią. Ir šitoje vietoje su STVM buvo diskusijos, bet darželio vaikams ir mokyklų vaikams yra specialūs meniu ir technologinės kortelės, prie kurių prisitaikyti yra labai daug tokių visokių niuansų, kurių nenori ir maitintojai papildomai užsidėti tokiam trumpam laikui. Dėl šitos priežasties iš Viešvilės bus vežama Smalininkų iki mokykliniam, prieš mokykliniam ir nemokamam maitinimui. O į tiekėjas, galbūt ir STVM sudalyvaus tame pirkime, tokiu atveju nuves vaikus į STVM valgyti, nes vyresnių klasių mokiniams yra paprastesni reikalavimai. Taip, Algidas Pieniota, prašom. Klausimai. Aš sakiau pertrauką daryti reikia. Prašom, Algida, paklauskite. Aš irgi kaip ir Vidmantas, nu, mane tik turi konfuzinu, tas paaiškinimas, kas bus perkama, o paaiškinimą viešiai pirkimai. Tai perkami viešiai pirkimai taip išėna bus. Nu, tada reikia dar vienos eilutės, tai kas tuose viešuosiuose pirkimuose bus perkama už tą sumą. Kolegos, tai jūs, na, supraskite, aš, Algida, suprantu, aš pilnai suprantu, kad aiškumo trūksta, bet neįmanoma tiek viską surašyti, nes procesas vyksta, jo reikia diskusijos, vieną dieną tinka, kitą dieną kažkas atsiranda su galim, tai tikrai, na, mūsų prašymas, supraskite tą situaciją, išgirsite, ką sakome, ir nes tai yra, nu, neįlinė situacija ir mes ją turime įspręsti, tai tikrai tikimės pritarimo. Gintaris Toškas, prašau. Nu, aš pratęsiu Algirdą, čia žinokit, rengia sprendimo projektas, iš kurių nesuprasi, ką čia iš tikrųjų atliekama. Dabar žiūrėkit, aiškinamajam rašte antras punktas. Kaip šiuo metu yra sureguliuoti projektai aptarti klausimai? Šiuo metu nemokamą maitinimą teikia viešo įstaiga Bruneras. O ką kalba vietos savivaldos įstatymas? Vietos savivaldos įstatymą, 6 straipsnio, 1 dalis, 10 punktas. Savivaldybė vykdo savarankišką funkcija yra atsakinga už moksleivių maitinimo organizavimą. Ar tai čia tik tai nemokama? Juk už viską atsakingi, kaip yra. Tai ir po to kalbam, kad čia kompetentinga administracija, kompetentingai paruošti sprendimą, reiškia, nu tai akivaizdu, pavyzdys kaip yra. Ne, čia nesugyvas turkinė. Ką siūlote, gerbiamas Gintarė? Tai, gerai, kolegos, tai palaukit, tikrai... Aš kai...
Tai pasisakymą tęsite ar jau baigėte? Tai gerai, kolegos, tada klausimai turbūt jau visi, ar ne? Tai dabar pasisakymą, Gintarė, prašom. Gintarė Stoškų. Mane arba skundžia, žinokit, arba supranta, taip išjungia. Viskas yra gerai, neišjungia. Kalbėkite, kalbėkite, prašom. Taip, vieną kartą buvo išjungtas, po to, reiškia, tie žmonės buvo nuteisti. Va. Taip, reiškia, tai nenoriu detalizuotis, bet tas klausimas buvo sprendžiamas pas tuometinį generalinį komisarą Petrą Liubertą jo kabinete. Taip, reiškia, tai dabar, ką reiškia maitinimas? Žiūrėkit, reiškia, dabar atrodo, kad mes vieną naktį liko mums kaip studentai iki egzamino pabaigti ruoštis ir taip. Kada šitas klausimas iškilo? 15 metais, kai buvo pratęsta sutartis, nutarta tęsti sutartį, darbo grupė pasisakė, kad tęsti. Tai aš vis tiek prašysiu administracijos direktorės surasti man tos darbo grupės išvadą, kuri, kiek žinau, yra dingusi, jūs sakėte, jos nerandate, kur dingusi, kodėl tęsime. 19 metai, spalio ar lapčio mėnesio, aš dabar nepasižiūrėjau, mes jau panaikinam visiškai tą savo 15 metų priimtą tarybos sprendimą. Tai nuo 19 metų jau turėjo būti klausimas sprendžiamas, kaip mes maitinsim, kaip nemaitinsim. Tęsiam iki dabar. Merė, aš juk siūliau ir kolegijai siūliau, kada buvo maitinimas pristatomas, kad reikėtų klausimas spręsti kitaip. Kad reikėtų pratęsti sutartį su Bruneros ir pabaigti šitos mokslo metus, o ramiai ruoštis nuo rugsėjo pirmos maitinti. Dabar, reiškia, iš tikrųjų, reiškia, tai priimtas sprendimas, kad pasibaigę sutartis tęsim. Tai laiko turėjom pakankamai. Tai ūkinis darbas, šie elementarus ūkinis darbas, susiskaičiuoti panašiai. Aš juk irgi minėjau, dabar kolegė ar komitete, kad pas mane atvažiuoja mano pažįstamas su skundais iš antros vidurinės mokyklos, o direktorė pirmininkavo komisiją. Ir ten, reiškia, ūkio dalies atsakinga pavaduoti, ar ten, reiškia, ūkio dalies vedė, reiškia, yra skundžiasi, kaip reikės maitinti. Net nesugeba su direktoriu išspręstų klausimų. Tai pirmiausia, tai reikėtų pradėti nuo šito, susikviesti vadovas ir duoti jiems įpareigojimus. Jeigu jiems neužtenka žodinio, tai parašyti potvarkį, kas ką turi padaryti. Turim infrastruktūros skyrių, išdėstyti kas, kur, ką darys, reiškia. Išspręs klausimą, reiškia, tas patalus, pasirinkam variantą, reiškia. Kaip įrangą nupirksim, indus nupirksim ir panašiai. Dabar kalbas apie tai, kad, reiškia, įrangą išsivežti viskas, reiškia, tai yra netiesa. 2007 metais buvo sudarytas valdybės tarybos komisija, darbo grupė. Darbo grupės pirinkė šėdės šalia manęs, aš buvau toj darbo grupėj. Mes juk tuos surinkam duomenis ir jie buvo užfiksuoti, ką Kretingos maistas perėmė. Ir jie šiandieną, tai kas jau susidėvėta, jie turi atstatyti ir gražinti savivaldybei. Tai apie tai irgi kalbėjom. Kodėl niekas iš šitų nepakelia dokumentų? Jie yra, mes turim juos. Mes juos turim visus, reiškia, niekam tas neįdomu. Tai čia yra kompetencijos klausimas. Jeigu nebuvo norima to klausimas spręsti, tai vat prieš, per vieną naktį ruošimės. Nu, aš linkiu sėkmės pasiruošti ir tęsti maitinimą toliau už savarankiškai. Taip, Daivas Ibukovas. Tai kolegos, jau kaip ir klausimai baigėsi, pašnekėjom, tai žiūrėkit, kas liečia maitinimą. Taip, klausimas yra opus ir probleminis klausimas. Tikrai bus daug problemų su maitinimu. Pačiam teko dalyvauti darbo grupėje, važiavom kelias savivaldybės, pažiūrėjom, kaip jiems sekasi nutraukus su Bruneros, veža, maitina, iš pradžių klausimų buvo įvairių, taip ir pas mus. Ir darbo grupės buvo rekomendacija nutraukti sutartį pasibaigus tam laikui, jos nepratesti, tuos du mėnesius, ką dabar daro administracija, maitinti patiems, perkant kažkokią papildomą įrangą, nuo rugsėjai maitinti viską pilnumu, be jokių papildomų trikdžių, ir tada bus trikdžių, mes tą suprantame. Dėl įrangos paėmimo iš Bruneros vyksta teisiniai procesai. Mes tokią mintį turėjom, kad galbūt kažką daryti, perimti, perpirkti, bet teisininkai pasakė, kad tai yra teisiniai procesai, Bruneros nesutinka ir panašiai. Tai ką perka dabar administracija, man kartais keistai atrodo, kada kolegos sako, ten pirks puodą, šaukštą, šakutę, tai yra netarybos narių reikalas, ką pirks šaukštą, šakutę. Tai yra tam administracija, jie yra atsakingi, už tai gauna atlyginimus ir jie pažiūrės to, ko reikia.
ką pasakė per komitetą gerbimo Aušra, kad sužiūrėjus mokyklų vadovais, ko mokyklom būtiniausia reikia, ko trūksta, dabartiniam laikotarpiui šitam pamaitinti iki vasaros atostogų, tas ir bus perkama. Tai nematau tikrai problemų šitoje vietoje. Taip pat problemų tikrai nebus dėlių iki vasaros. Rudenį problemų tikrai gali būti gerokai didesnių. Ką darysim tada? O tada bus klausimų daugiau. Bet šiandien, kad administracija daro viską teisingai, nupirks, pamaitins iki vasaros. O paskui matysime, tai nežinau. Tai tiek, ačiū. Taip, ačiū. Petras Vainauskas, prašom. Taip, gerbami kolegos, mes šiandieną pastatyti į tą poziciją, kad nori ar nenori, vat, kaip sakė gerbiamas Rybakovas, kad reikės tuos mūsų mokinius maitinti ir mes tą darysim. Ir kitaip čia mes balsuot, nesvarbu, kad dieną prieš gavom tik tai išdėstymus, kitaip negalėsimės. Bet aš tikrai noriu priminti, kad nekartotų klaidų, nes artėja viešvėliai šildymo sutarties pasibaigimas. Ir jeigu irgi taip pat paskutinė mėnesiui ar paskutiniai dienai viską sudėsim, tai mes turėsim panašią situaciją ir vėl viens kitai tikinėsim. Sėkmės administracijai. Darbo grupė sudaryta viešvėlės. Taip, Inga Maliavaitė. Taip. Aš tai pasikartosiu ir iš tikrųjų pagirsiu vis tik tai administraciją. Man atrodo, rado sprendimą, nes aš iš vis taip kažkaip klausau ir tos kritikos yra daug, kompetencijos nėra, čia dėti pareiškimus reikia žmonėms išeiti iš darbų. Tai aš įsivaizduoju, kaip administracijos darbuotojus tas demotyvuoja tokie pasisakymai, kai juolab, kai taip trūksta darbuotojų. Tai tikiuosi, kad jūs kažkaip reabilituojate šia po tų tarybos posėdžių, nes šiaip jau prie kritikos visą laiką reikia pateikti siūlymą. Visą laiką, nes kritikuoti yra lengviausia. Dabar dar ką per darbo grupę irgi pasižiūrėjom kitose savivaldybėse, tai su šita įmonė reikia būti atsargiem, todėl kad kitų pavadinimų jie gali ateiti į maisto produktų tiekimo konkursus. Tai, man atrodo, reikia stebėti ir šitų žmonių nepraleisti. Ačiū. Taip, ačiū. Vidmantas Vizeinas. Vieni giriam, kiti peikiam, bet prisiminkim 15 metus ir merė jūsų pradžią darbo, kada VPT buvo įpareigojusi administraciją nutraukti sutartį su Broneros pirkimą šitą ir tad, kada direktorė atėjo į tarybą ir viską numetė tarybai. Šiandien dienai, čia ne tarybos klausimas. Tarybos klausimas yra, kiek skirti pinigų, bet apie pačią sutartį ją reikėjo nutraukti 15 metais. Taip, ačiū nuomonė, kolegos, ar dar bus taip, Donatas Jackis? Taip, kolegos, iš tikrųjų klausimas, jisai glaudžiai liečiantis mokyklos bendruomenė, tiek tėvų bendruomenė. Ir mes apie tai kalbėjom jau prieš gerus 2 mėnesius, kaip sekasi savivaldybės administracijai ruoštis perimti maitinimą ir tuo laiku buvo užtikrinta, kad procesas vyksta, jisai yra pakankamai glaudžiai bendradarbiaujama su mokyklom ir pasiruošimo procesas vyksta. Aš noriu pasakyti tiek mokyklos direktoriam, šitas sprendimas jisai yra paruoštas pakankamai skubiai ir savivaldybės administracijos pateiktas antradienį prieš piet, kur nei vienas komitetas jisai nenagrinėjo ir tik finansų komitetas dalinai jį pasižiūrėjo. Tai šitos sumos, kas yra pateikta, gali kai kurio mokyklom kelti ir abejonių, kodėl taip yra paskirstyta. Aš tik noriu užakcentuoti, kad šitoj vietoj mes pasitikim administraciją, tai yra administracijos sudėliotas sumos ir taryba, suprasdama, ant kiek tai yra svarbus klausimas, kad mes nuo balandžio 23 dienos turim patys pradėti maitinimo procesą vykdyti, savivaldybės taryba raginu pritarti šitam sprendimo projektui, nes kito atžvilgio mes turėtumėm turėti daug daugiau problemų, negu galėtų būti. Ir tai, manau, bus jų pakankamai nemažai, nes laiko mokyklom yra tikrai pakankamai mažai, bet šitoj vietoj savivaldybės taryba, jinai iš savo pusės, manau, padarė viską, ką buvo prašyta administracijos. Tai šituo atžvilgiu taip pat
Savaldybės administracija prašo tam tikrų sprendimų, mes juos duosim, bet visa atsakomybė, kas liečia maitinimo procesą, užtikrinti sklandžiai ir ko sklandžiau jį pradėti ir su ko mažiau problemų keliančiom tiek tėvam, tiek mokyklos bendruomeniai šiandien dienai, tiek administracijos direktorė, tiek švietimo skyrius yra tiesiogiai atsakingi. Jeigu reikės dar papildomų sprendimo projektų ar ne, tai taryba tikrai susirinks ir tos klausimus iki tos minėtos datos tikrai ims ir spręs, jeigu bus reikalinga. Ką dar sykį noriu pasakyti, tai yra tik tai pinigai, kurie yra skiriami, kaip suprantu, pasiruošimui 2 mėnesiam sklandžiam maitinimui, o kiek jisai sklandus bus, pamatysim 23 dieną. Ir šitie pinigai, kaip ir būtų gal kai kurio mokyklom skaudu, bet aš manau, čia yra administracijos priimtas tam tikras sprendimas, kur paprasčiausiai savivaldybės taryba neturėjom laiką mes į juos įsigilinti ir pareikšti tam tikrą savo nuomonę. Taip, ačiū už nuomonę. Raimundas Basys, prašom. Dalina jau kolega pasakė, mes turime tokią būseną, kad baigėsi juridiškai sutartis ir turime pareigą užtikrinti maitinimą. Ir turim prie to eiti. Aš, kaip sako, siūlau balsuoti, aš pritarysiu, ačiū. Tai kolegos, dar Gintaris nori. Prašom, Gintarį. Tai frakcijos vardu. Taip. Taip, mes esam pastatyti prieš tokią padėtį, skubos tvarku parinktas tarybos sprendimas ir išeities nėra, mes jiems pritarsim. Bet savivaldybės taryba turi kontroliuoti. Dabar išgirdau priekaištų, čia mes tik tai kritikuojam, čia nieko nesiūlom. O prisimenu tą balsavimą, kai aš buvau pasiūlytas į tą darbo grupę. O kodėl prabalsavot prieš mane? Kodėl prabalsavot? Tai reikėjo nebalsuoti. Aš juk siūliau, reiškia, kad grįžkim prie to, kas ten buvo, reiškia, darbo grupės 7 metais dokumentai, pasižiūrėkim, kas perimta ir panašiai, reiškia, ir spręskim. Tai aš jaučiuos pakankamai kompetentingas, kad būčiau galės pasiūlyti, bet tai nedaroma ekspromptu. Tokie dalykai, jie labai yra sudėtingi, tam yra pasiruošimo procesas. Kas nedirbęs, kas neišmano ūkinio darbą, tas man ir sako, reiškia, va šitaip galima padaryti, bet taip nepadaroma. Taip nepadaroma, reiškia, tai truputėliškai kažkas tai turėtumėt verslę padirbėti, kurį nedirbėjo, ir paskui kitus mokinti. Taip, kolegos, tai turbūt už pasisakymą. Kviečiu balsuoti dėl pritarimo tarybos sprendimų, prašom. Nes dar daug trūksta, dar daug reikalų. Po 3:15. Reikėtų pertraukos šiaip jau. Vienas už, vienas susilaikė, 2 nebalsavo, sprendimas priimtas. Dabar, kolegos, dar reikia pasitarti, nes vėl, ar darom pertrauką, nes turime dar regionų atliekų tvarkymo centro pristatymą ir... Gerai, tai tada paklausimai. Tuomet iš eilės. Darius Virilas, prašom. Aš labai trumpai, gerbiamas mere, ačiū už atsakymą dėl tos nuovažos. Tik aš nelabai supratau, ar projektas padarytas iki galo, patvirtintas. Nebaigtas, man atrodo. Nebaigtas. Nes ten nebuvo suderinimo su kelių direkcija, nes jie reikalavo kitų. Ačiū tiek. Taip. Daivras Ibokovas, prašom. Gerbiamas mere, tai prašau jūsų administracijos direktoriais pasižiūrėti galimybę padaryti gimnazijos parko prie Mituvos kažkokį, nežinau, reviziją, auditą, nes gimnazijo vėl tinkai krenta, parke, kai palyja, neina praeiti, plaukia tą kelią, galbūt pažiūrėti, galbūt kol rangovai neįsilaksti dar, kol dar yra garantiniai atlikti tuos darbus ir suremontuoti. Ačiū. Taip, ačiū. Vidmantas Juzėnas. Praėjo konkursai vandenų komunalininko, kiek žinau, ir autobusų parko. O kur merė lūkesčių rašti įmonėm šitom? Ko mes paskui gale metų prašysim, kaip jie, ką jie, kokie mūsų lūkesčiai? Aš manau, kad juos turėtų ir taryba žinoti šiek tiek. Bet man tai labai...
šiuo metu kaip tik vyksta, turbūt kažkas iš vicemerų dalyvauja rekomendacijos dėl lūkesčių rašo, tai tikiuosi išgirs, perduos man, gal pas pasižiūrėsiu įrašą ir tada, nes tas klausimas visiems kyla. Ir lūkesčių raštų turinio klausimas yra, diskusija vyksta ir turbūt rekomendacijas šiuo metu, kai vyksta posėdis teikia, tai mes manau, kad artimiausiu laiku turėsim ir derinsime su, tai be jokios abejonės. Nu, bet prieš tai, kiek buvo prieš kelis metus praeitų? Negaliu atsakyti už tai, nes pats neteikiau. Nu, tai jūs pats dirbot, jūs jau 9 metai dirbot. Lūkesčių raštų aš niekada niekam neteikau dar. Bet pagal įstatymą privalėjo du. Direktorius teikė, ne meras. Nu. Tai paklauskite buvusią direktorės. Tai Vidmantai atsakau, dėl to lūkesčio raštų tikrai visi pamatysite, kai turėsime jo projektą. Taip, Petras Vainauskas, prašau. Taip, merė, aš norėčiau sužinoti maždaug bent preliminariai, kada būtų galima dar tą monitorių vieną iš įdėti, kad mes grinai žvairinę pasidarytumėm. Nes išsėdėti beveik visą dieną skersai žiūrint, keistai kažkaip gaunasi. Tik čia nelabai ką žiūrėti yra, nes realiai čia yra tik balsavimo rezultatai. Tai tada gal tada išimam iš vis. Gerbimas Petrai, aš tik tai, kadangi žmonės nemato, juose yra tik tai balsavimo rezultatai, kuriuos aš garsiai paskelbiu. Viskas tvarkoj, tai, merė, tada padarom aš girdžiu, gerbimas Petrai, sekantį posėdį apsukam priešingai, gerai? Ar prisižadat, jums trikampis, mums... Į kurią pusę, aš tikrai nu, galima, dabar galiu pasukti. Man atrodo, 300 eurų, tai čia nedaugiau kainuotų. Aš tikrai girdėjau, mes, kai tik bus galimybė, aš pats nedarau pirkimo, bet tikrai administracija girdėjo, tai mes tą dalyką tikrai, kai tik galėsime, padarysime. Zita Sorakienė, prašom. Zita, prašom. Tuoj jungs. Paspauskite mygtuką, Zita, taip pat. Taip, prašau. Aš vėl noriu grįžti prie tos svarbios problemos, kuri pasireiškia jau išaušus pavasarį, vasarą ateinant. Dėl intensyvaus eismo Nemuno gatve ir nuo Nemuno gatvės iki prieplaukos. Ten iš tiesų tos saugimo salelės rengtos, bet iš po nakties ta viena buvo jau išmėtyta, bet dabar vėl truputį atstatyta yra. Ir tiesiog važinėjama yra šalikelė ir šalikelė giliai. Tai tiesiog prašymas toksai, kad pasižiūrėti gal kokias atitvaras padaryti ar panašiai, ten eismas didžiulis. Ir taipogi turim dabar triukšmą matuoklį, jūs vakar turbūt girdėjot, kolegos, visi kaip motociklai važinėjom. Tai buvo tiesiog baisu ir žinokit, reikia įveiklyti tam triukšmą matuoklį, pasižiūrėti ir tą problemą išspręsti, nes tas kelias jau yra visiškai nesaugus. Nežinau, čia trupučiuką galbūt tokį akmenėlį į policijos daržą, nesuprantu, kaip jie apsikenčia, kaip jų, tarkim, visuomenės nariai, nu, tiesiog negerbia. Va tie patys vairuotojai važinėja, ženklai stovė 30 ten, galima kilometrų per valandą važiuoti. Panosiai važinėja, motociklistai panosiai važinėja pro mūsų policiją. Nežinau, merė, jeigu jūs galite, jūs... Aš tikrai nedirbu policijoje, tai nes neturi tokį galiojimą. Ne, tai kažką tai reikia daryti, nu yra. Taigi, ten yra, nekam jie pakabinti, bet yra ženklai, kurių privaloma laikytis. Mano toksai pasiūlymas ir prašymas yra, raskit galimybę sutvarkyti, tenka nevažinėtų tom, kaip sako lietuviškai, grabėm ir sutvarkykit tas saugumo salelės taip, kad jos veiktų lygiai, kad būtų vykdoma ta tokia priežiūra. Bet, kaip mazita, saugumo salelės ten tikrai yra? Yra jos, bet jos yra, va, saugumo salelės per vidurį, o čia aplinkui važinėjai, nu žiūrėkit, merė, pamatysit, kaip tai atrodo ir kaip važinėjimu. Nu, kad lygtai mačiau, kad tikrai aš kaip aišku. Nu, jūs tai matėt, bet vadinas, merė, jūs ne viską matėt, gal nu, tai to laiku buvot, kada nebuvo tų salelių. Kiek tai aš girdėjom. Gintaris Toškas, prašom, Gintarė. Du klausimai. Kadangi labai dažnai neatsakoma į mano paklausimus ir tai nežinau, kad taip tęsias jau ne pirmi metai merė, tai aš noriu grįžti prie gražų to gręžinio. Ir prie tam posti klausiau, kokia yra dabar situacija? Gręžinys išgręžtas, ar tyrimo rezultatai geri ir ar jau atnaujintas geriamo vandens tiekimas gyvenvietės gyventojams?
O jeigu tyrimo rezultatai blogi, kaip bus sprendžiamas klausimas toliau? Variantai įvairūs yra tokie. Ir antras klausimas. Aš praeitais metais klausiau dėl priemokos administracijos direktoriui, kai jis buvo skiriama į pareigas. Tada jūs įvardinate, kad šita priemoka skiriama dėl to, kad administracijos direktoriai turi gyventi vietos savivaldos įstatymo nuostatas savivaldybėje. Klausimas. Ar šitas vietos savivaldos nuostatas direktoriai įgyvendino ir priedas jau jai nebemokamas, tai jeigu tokiu atveju reiškia įgyvendinti ir šitas nebemokamas, tai koks jai mokamas priedas? O gal dar nėra įgyvendintas jūsų nuomonė tos vietos savivaldos nuostatas ir priedas toliau mokamas? Ačiū. Taip, ačiū. Ir turbūt klausimai, ar dar kažkas. Taip, tai atsiprašau, prašom. Taip, opozicijos lyderis leisim, taip, bet jo paskutinis po to nebus jau trasų klausysim. Aš, kaip sakom, paaiškėjus nuojams aplinkybėms, tai iš rytų neusirašiau, bet per pietus šitie mažų laivelių savininkai, na, truputį susisiekė su manim ir užpuolis, sako, tai ten ne visiškai taip yra, kaip jūs tarybos posėdį kalbėjot. Jie siūlo patys už savo lėšas įrengti tuos vadinamus pirštus prie tų pontonų, mokėti nuomą už tų laivų laikymą ir palikti tuos pontonus. Tie pontonai būtų įrengimi pagal atitinkamus reikalavimus, kurie keliami tokiem pirštam vadinamim įrengti. Tai jie sako, tik mes neturim jokio kažkaip tai ryšių su savivaldybė ir nu, su mum nesulėpėjimus. Mes už pusvalandžių ten visi keliausia. Tai jau bus ten keliaių. Tai va, žodžiu, čia yra pasirodo, jie labai nu, iš savo pusės proaktyviai linkė nu, bendradarbiauti, tai gal iš mūsų pusės reikia. Tai žinom tą dalyką. Bet nu, čia, vat man per pietus sakė ne. Ne, tai... Ir jie paprašė, sako, gal galim... Matot, klausimas toksai, čia, ne, tai yra vieša vieta, dabar turbūt kiekvienas norėtų savo kiemo namais įrengti su mėkštelio, nekas nenorėtų. Bet eina kalba apie viešą, jo, bet eina kalba, reikia tarybos sprendimo arba nuomonės, tai yra vieša vieta ir turbūt nu, mes iš principo negalim leisti kažkam savo įsirenginėti, nes aš spantu, kad tie, kurie įsirengs, jie teisėtas lūkestis įsirengus ką daryti. Jeigu įsikalio kuolą, ką reikia daryti? Pririšti. Prie kuolo kažką, o jeigu pririšai kažką, tai va dėl to. Perduotai, būtent, va, ir tas... Tai gerai, ne, jeigu tik jeigu įsipareigojimai, bet kadangi aš jau nemačiau, tai jeigu tikrai įsipareigojimą daryti ir po to nepretenduoti ne, tą vietą, visu. Tai turbūt direktorė kartu bus. Nu, net kitais metais nepretenduotų, sako, viskas tvarkoja bus. Bet žiūrėkit, niekas dar nevėlų, nes patys pontonai rengiami smėliavimui ir dažymui, juose... labai laikas dar tuos vadinamas pirštus pritaisyti, tai čia įsprendžiama problema, dėl to jokio ginčio nėra. Jeigu tikrai yra laivavedžių siūlymas investuoti į miesto plėtrą, jokio problemų, čia viskas ginčio nėra. Pasirodo. Tai gerbimi kolegos, tuomet kolegos klausimai yra išnagrinėti, pasisakymai buvo, dabar kviečiu Tauragės regiono atliekų tvarkymo centrą, kurie pristatys informaciją apie numatomą atliekų tvarkymo pažangos priemonės projektą, bendrą regioninį projektą, tiksliau to projekto Jurbarko savivaldybės dalį, kuri bus netrukus regiono plėtros tarybos kolegijoje tvirtinama. Tai kviečiu, prašom pristatyti. Čia mes, žiūrėkit, dabar yra kolegos, toksai, noriu atsiklausti jūsų, jeigu mes dabar užbaigtume posėdį, tai tada mes galėtume transliaciją į monitorius duoti, kuriuos mes transliacijos metu negalime. Tai tuomet, gerai, tuomet posėdį skelbiu baigtu. Tuoj sekundėlę. Tuojo, ir dabar... Ir dabar į monitorius...